Labą pirmadienį skrieja kamuolio žiūrovai ir klausytojai. Nežinau, po kiek laiko pertraukos mes čia susėdam studijoje, po kokių metų ir trijų mėnesių, tai kaip minimum. Kažkas tokio, bet labai smagu, aš galiu pasakyti, negu tose kamurkėse, kai susėdę darydavom, tai man atrodo ir žiūrovam nebuvo taip įdomu. Ta garso kokybė, vaizdo kokybė, viskas susideda, dabar man atrodo jau produktas vėl bus... Čia atsiprašome, jeigu jūsų ekranuose matosi vienas kažkoks galiukas besisukantis čia mūsų veteranas Marius Bagdonas, nėra patenkintas. Paskutinis darbus paruošiamuosius daro. Kažkaip ir aukštas tas truputėlį mikrofonas, man atrodo, bet... Tai tu per žemas gal? Ne. Įsitiesk, Mariuk. O, žiūrė, kaip tau čia per žemą. Gerai, Mantas Krasnickas ir Marius Bagdonas, 15 min. Žurnalistai, Rytis Vyšniauskas po... Ne tokios jau ir ilgos pertraukos buvo mūsų projekte Europos čempionato pasirodęs porą syk, bet TV3 sport komentatorius pasiryžęs ir vėl kas savaitę mus džiuginti savo išvalgomis apie tai, koks ir kodėl futbolas yra geriausias. Dabar, aišku, išeisim dar į pertraukėlę po šitos laidos iki rugpjūčio, kai startuos jau klubiniai sezonai didžiausios Europos lygose, bet šį pirmąjį dar nusprendėm įrašyti laidelę dėl to, kad baigėsi Europos čempionatas, baigėsi įtemptomis finalinėmis rungtynėmis. Daug ką iš tikrųjų pasakysimis turbūt apie abi rinktinės ir paliudysijomis, Jėzus Marija, ką mes sakėm ir viso čia meto metu apie abi rinktinės, kad italai tokie, o anglai tokie. Vienas vienas, pagrindinis laikas, pratesimas ir per baudinius anglai pralaimėjo. Tai nėra jokia staigmena. Ryti, gal tavęs paklausiu, kaip rečiau čia besilankiusio pastaruoju metu. Gal ne bendrą įspūdį, mes gal skelkime kažkiek dalių tas rungtynės, ar ne pagrindinis laikas, sakykim taip. Koks tau paliko įspūdis žiūrint Anglijos rytinį žaidimą, kaip jis keitėsi po pertraukos ir taip pat apie italus norėčiau, kad pasakyti. Apie Anglijos rinktinę, tai šiaip bendras įspūdis 90 minučių slogokas man pasiliko ir tas greitas įvartis turbūt tą ir lėmė, nes pradžia galinga, ne tik greitas įvartis, bet dar ir atkarpa po jo, aš sakyčiau, tokios 15 minučių pakankamai solidžios. Paskui jau pirmam kėliniu taip artėjant, po truputį į pabaigą jautėsi, kad na, Gareto Southgate'o strategija yra orientuota į rezultato saugojimą, kad anglai yra pasiryžę atiduot teritoriją italams, kad jie pasitiki savo gynybą, kas galbūt ir visai logiška, žiūrint į čempionato visą statistiką. Bet mano manimu jau pernelyg daug buvo atiduota italams, pernelyg daug jiem leista dominuoti, vis tiek tai Anglijos rinktinė yra komanda turinti savo ginklų ir vien pirmaujant 1-0 tuo tenkintis, nebandyt pasinaudot savo priekinės linijos stiprybėmis, sakykim taip, arba jau ir tuos aktyvius kraštus orientuoti grinai jau į gynybą. Man atrodytų, kad kažkiek tai per daug konservatyvų ir per daug pragmatiška. Vėlgi, italų įvartis įmuštas, aišku, yra po kampinio, po tokio chaoso visiško, taip ir gaunas, kad anglai per visą čempionatą net ir nepraleido nei vieno įvarčio iš atviro žaidimo, bet tai buvo įvartis, kuris pagal žaidimo logiką ir eigą įkrito visai teisingai turbūt, nes tikrai tuo metu italai jau buvo užspaudę anglus gana smarkiai ir tų momentų buvo prieš tai, man labai patiko kaip Kieza draskė varžovų gynybą, tikrai, aš sakyčiau, vienas geriausių rungtynių žaidėjų, kuriam tiesiog labai gaila, kad dėl traumelės mačas finalas baigėsi anksčiau laiko. Na, tai va, tokie būtų turbūt pagrindiniai pastebėjimai. Anglai mane šiek tiek nuvylė ir kad jie gali žaisti geriau ir kitaip, jie patys parodė, kai prasileido tą įvartį, reagavo, tada Southgate'as perėjo prie keturių gynėjų linijos, jie vėl pradėjo žaisti normalų futbolą, pratesime gal net atrodė šiek tiek geresni, tai man gaila, kai yra tie kokybės aikštėje, bet po greito įvarčio viskas, ką tu darai, bandai tiesiog saugoti tą 1-0, suprantu, kad čia finalas, bet kai žiūriu futbolą, truputėlį kitokių tikiuosi veiksmų. Man tai kaip, koks tau įspūdis abiejų gal kelnių, nes jie buvo gana skirtingi ar ne, nu, gal net nekelnėjo pirmosios ten 20 minučių anglų, paskui kokios iki išlyginamo įvarčio italų visiškai dominavimas ir tuomet jau bandymas žaisti iš anglų pusės. Savgirių turbūt sutiksi, kad reikėjo galbūt greičiau reaguoti į tai, kas vyksta aikštėje, tie 5 gynėjai ir taip 7 virsdavo labai neretai. Sterlingas su Keinu dažnai buvo izoliuoti priekyje, Mountas ne kažką kūrė, o spaudė, tik tai varžovus, bandė bent jau tai daryti. Nu, žodžiu, ar matai klaidų iš trenerio galbūt ir ką matai apskritai, sakykime? Nežinau, aš jeigu klaidom to nepavadinčiau, bet man, kaip ir Rytis minėjo, tas labai ankstyvas atsitraukimas anglų prie savų vartų ir
koncentravimasis visas vienant gynybos, na, prieš tokią Italiją tikėtis atsilaikyti 87 žaidimo minutės susispaudus prie savų vartų, na, šiek tiek naivokai atrodo, nes italų kokybę mes šitam čempionate matėm. Aišku, tas įvartis įkritęs irgi, kaip Rytis minėjo, toks, na, ne iš žaidimo, nesusikūrė italai kažko, tiesiog tie smūgis, virpstas ir tada vietoje laiku atsidūręs Bonucci, bet po to įvarčio žaidimas nelabai ir keitėsi, bent jau iki antrojo kėlinio pabaigos, anglai taip ir nerado, nesuaktyvėjo priekį, italai irgi kažko stebuklingo nesukūrė, tad tos 90 minučių taip ir baigėsi, pratesime jau įvyko kažkoks anglų šiek tiek virsmas ir jau pabandė vyručiai priartėti prie varžovų vartų, bet ir tas nepavyko, tai man atrodo, kad ta baudinių serija tokia buvo nulemta po to išlyginamojo įvarčio. Mariu, ar tau neprimena šitos rungtynės, tos, nes tai, kad senosios Anglijos, bet tos Anglijos, kurią mes matėm prieš Kroatus pusfinalyje pasaulio čempionato, ar prieš Nyderlandus tautų lygos berods pusfinalyje, kai irgi anksti įmušė pirmąjį įvartį ir tuomet sudėti viltis į gynybą, kad va, galvom viską atsimušim ir taip toliau, tada prasileidė išlyginimą įvartį ir galiausiai palūžti arba per pratesimą arba mačo pabaigoje. Gal šiek tiek yra bendrų bruožų, aš teko skaityti straipsnį prieš šitą finalą, kad nemažai Southgate'as yra ta tokia centrinė figūra, parodomoji figūra, bet visa tą dėlioja, sakykime, taktiką ir taip toliau, toksai Holandas treneris, kuris yra dirbęs ne vienerius metus ir Londono Chelsea klube su Jose Mourinho, tai aš, pavyzdžiui, panašumų tarp, kai tą perskaičiau, tarp to Mūriniško žaidimo, ypatingai Londono Chelsea klube ir dabartinės vat, Anglijos šitos tikrai matau nemažai, čia gal truputėlį ir pritemta, bet tikrai tų panašių bruožų galima išvelgti. Kitas dalykas, kad įdomia irgi mintį perskaičiau, kad Anglai šitam čempionate žaidė taip atsargiai, kad net puldami jie pirmiausia vis tiek galvoja apie gynybą, ten 90% vis tiek jų minčių apie gynybą ir tie pavyzdžiui paskaičiuota buvo, kad vidurio saugų Declan Rice'o su Calvin Phillips'o perdavimai yra tiek trumpi ir tiek atsargūs vienas kitam, kad ten dauguma jų atliekama tik tai, nu, tam, kad atlikti iki vidurio aikštės, visiškai neštinant žaidimo ir taip toliau, bet fakt, ir tada kliaunamasi tuo individualiu meistriškumu, kurį šitam čempionate, nu, Rahimas Sterlingas tikrai puikiai atliko, tie jo reidai buvo labai aštrus ir ne vieneriuose rungtynėse labai stipriai gelbėjo anglus šitose rungtynėse, taip, reikia pripažinti, kad tas įvartis turbūt irgi meškos paslaugą padarė tokia labai nemenka, nes nu, jie iš karto gavo jau antrą minutę tai, ko atrodo nu idealiu atveju siekt norėjo, bet na, taip aktyviai pradėję rungtynes, galiausiai krito tas tempas ir bet pasakysiu tokį dalyką, kad na, anglai taip ir nepraleido, kai Rytis sakė, iš žaidimo, tai vėlgi ta gynybinė taktika jų pakankamai neblogai veikia ir tas įvartis toks irgi įmuštas ne iš kažkokio didelio talento, ne iš atakos gražiai surengtos, bet iš tokio tik tai užsispyrimo, ėjimo iki pabaigos, kantrybės, na ir italai ten vėlgi ir sėkmės buvo tam epizode, kad ten tuos tris kamuolius vieną po kito atkovojo šios komandos žaidėjai ir įmušė tai. Aš dar matai, ar nebuvo momentų Italijos rinktinės atakose, kai lygiai taip pat pritrūko sėkmės. Nu, kur, pavyzdžiui, buvo, bet Pickfordas žaidė gana solidžias, tvarkingas rinktinės. Tai irgi žaidė Anglijos. Nu, aš nesakyčiau, kad buvo tokių epizodų, kur italas išeina, tarkim, vienas prieš vieną ir Virpstas ar Mülleris, va, kur nepasprendė. Ten jau buvo taip. Arba net škotų rungtynėse, aš sakau, kad Müllerio ir škotų tie epizodai buvo žymiai, turbūt patys pavojingiausi, ką komandos šitam čempionate sukūrė prie anglų vartų. Šiaip jie, nu... Ta prasme, italai susikūrė pusprogių, vadinkim, taip. Taip, tokie tas išbėgimas Beradžio, bet ten vėlgi aš nesu tikras, ar nebuvo nuošalės, ten jeigu rimuštų reikėtų turbūt tikrintis, tada faktas, kad Kiezos reidai, aš mūsų toj laidoj specialioj Euro 2020 sakiau, ko man jis yra spūdingas žaidėjas, abiem kojom vienodai gerai smūgiuoja, tai ir čia pamatėm,
kairę iš 23 metrų, po to kitoj aikštės pusėje antram kelny jau dešinę paleidžia iš panašios distancijos, yra būdų smūgiai labai aštrus. Taip, ta prasme, visiškai neužsimojant. Nu, puikus žaidėjas tikrai. Bet aš dar norėčiau atkreipdėmėsi, tarkim, į Italus. Jie sužaidė pusfinalį, finalą, atrodytų vienodais rezultatais, 1-1 baudinių serija. Bet ant kiek tai buvo skirtingi du mačai? Ta prasme, tu turi Ispaniją, Italiją, Angliją, visur yra maždaug panašaus meistriškumo žaidėjai, tiesiog iš kitokių klubų ir iš kitokių filosofijų. Ispanijos, Italijos rungtynėse mes apie Italus galėtume kalbėti tai, kad dabar kalbam apie Anglus. Jie saugojo, jie kentėjo, jiems reikėjo tempti, jiems buvo labai sunkus pratesimas, kur jie vos išgyveno iki baudinių. Dabar ateina finalas po 4 dienų ir dabar jau Italai yra ta komanda, kuri labiau diktuoja žaidimą, kuri turi kamuolio kontrolę, prieš kurią varžovai atsitraukė, pradeda gintis, pradeda saugotis. Ir vat čia tu pamatai, kiek iš tikrųjų daug lemia tie turbūt tokie taktiniai ir kažkiek net filosofiniai žaidimo niuansai, nes futbolininkai, ar tu imsi Ispaniją, ar Italiją, ar Angliją, visur yra aukščiausio lygio. Žiūrėk, galbūt skirtumas, correct me if I'm wrong, kaip sakoma, bet visi mes matėm ir tą pusfinalį, ir finalą vakar. Kai Italai žaidė ir taip dauginėsi prieš Ispanus, aš vis tiek mačiau aš tą mintį kažkokią, besiginant, kaip išeiti į priekį greitai, žaibiškai ir galbūt įmušti antrąjį įvartį. Aš tos minties Mančinio kolektyve mačiau daugiau negu mačiau vakar, tas 60-50 minučių, kai gynėsi vieną Anglį. Tos kūrybos man tiesiog komandinės kūrybos ir minties trūko vakar Anglijos. Aš turbūt jau pritarčiau. Jo, ilgi kamuoliai, tas toks vietomis netgi iš panikos tokie daužomi tie kamuoliai prieki. Ypač po išlyginamo praleistų įvarčio. Tai prasidėjo toks panikos futbolas. Bejo, antraškas gal. Man gal tik Declanas Rice'as visai patiko, nes jis nevengė driblingais išeidinėti iš to spaudimo ir tokių rizikingesnių kažkokių sprendimų ieškodavo. O dėl to, kad tu pasakei, tai aš turbūt sutikčiau, tiesiog mano pagrindinė mintis, aš taip tiesiogiai nepasakiau tik tarp įlučių, kad jeigu Luisas Enrique treniruotų šitą Angliją su šitais žaidėjais, tai šita Anglija būtų tai, kas buvo Ispanija žaisdama su Italais, bet nu, trenerio ranka jaučiasi, kaip sakė vat, Marius, turbūt ten ir asistentas kažko prisideda ir Jose Mourinho kažkokia įtaka, galbūt tai tiesa. Jo, nu, nes kažkaip va, tie mačiai minėti ir su kroatais, ir su olandais, ir dabar va, su italais finale, Declan Rice'ą minė. Taip, jis ten tais driblingas išeidavo, bet kai išėjo vietoj jo Hendersonas, ar vietoj Philipso, neatsimenu, bet vietoj Rice. Išėjo Hendersonas, vidury atgavo šiek tiek anglai. Kontrolės viduryje buvo daugiau, nes iki tol buvo visiškai užleistas vidurys absoliučiai. Italų ten trejetui, Barelo pakeitė, vis tiek tas pats, nieks nesikeitė. Hendersonas yra puikus žaidėjas, mano manimu, jisai viduryje gali gal nedominuoti, bet tikrai jaučiasi jaukiau, negu atakuoti nepratęs tas pats, pavyzdžiui, Rice'as. Bet mes žinom Hendersono problemą, jis iš tą čempionatą atvažiavo be sportinės formos. Bet kai išėjus jam pasikeitė žaidimas, tai vat, klausimas. Jeigu jis būtų 100% pasiruošęs, tai Hendersonas tokio turnyro kontekste yra vienas iš kertinių Anglijos žaidėjų. Mes visi tai suprantam, bet tiesiog aplinkybės buvo tokios, kad saugytas jį išnaudodavo tik po keitimo išleisdamas ten 10 ar 15 minučių. O vakar teko net ir pakeist atgal. Nu, tas teko, tai čia jau, kaip sakyt, treneris prisiema atsakomybę. Nieks nevertė, nieks nelaikė pistoleto prie smilkinio. O čia krize, ne? Šiandien tą nuotrauką mačiau tokią, nu, labai man pati geriausiai, man atrodo, atspindinti tą, kas vyko, tai stovi Saugytas ir tie du jaunuoliai 120 minutę, tai pati man gražiausia tokia nuotrauka. Nu, tai viskas gerai, tai apie žalę. Dar truputėlį aš tik tais tokią pamąstymą, bet man atrodo, kad jeigu tai būtų Luiso Enrikės komanda, tai Philipsas su Rice'u, na, aš netikiu, kad tada turbūt Luisas Enrique ieškotų tam pačiam savo, nežinau, kažkokio. Bet tu pažiūrėk, Enrique ten su Pedriu 18-mečiu visą turnyrą groja. Jo, bet man atrodo, jie tiek, nu, nėra tokie mobilūs, kad ten staigiai, nu, nežinau, galbūt aš taip tik tai čia prieš. Ne, tai gal ta sudėtis kitaip atrodytų, aš pritariu, Anglai dabar turi galimybių žaidėjų, kad treneris gali žaisti 4-3-3, gali žaisti 3-4-3, gali žaisti 5-3-2, visi variantai įmanomi, įgyvendinami. Šiaip tas italų užtikrintumas man labai patiko. Jie pradėjo rungtynes kažkaip taip atrodo nervingai šiek tiek ir matėm tų ir pasišpilkavimų tarpusavį lygi rodo, tu čia bėg, tu čia, viens ant kito šaukė, Insinė ten atrodė jau vienu metu gali pamest šiek tiek galvą, bet su laiku tas visas susitvarkė ir man labai patiko, pavyzdžiui, vėl Kielini žmogus, kuris pamatė, kad gali prabėgti Saka dešiniuoju kraštu,
Tai taip stvėrė už marškinėlių, kad galėjo ir per pusę perplėšti. Pasėmė, žinojau, kad pasims geltoną kortelę, pasėmė tą geltoną kortelę ir viskas tvarkoja. Tai tas užtikrintumas, tie sprendimai, kada reikia sužaist grubiau, kada reikia paleist, tai man labai labai patiko. Aš tai dar akcentuočiau, baigiant jau gal temą apie pagrindinį žaidimo laiką, kad anglai nepakankamai pasinaudojo italų akivaizdžiai silpniausiomis vietomis. Nes akivaizdžiai silpniausias vietas mes pamatėm ir per įmuštą įvartį. Tai yra Emersonas, Di Lorenzo. Iš vieno krašto Trippieras pakėlė kamuolį, kitam krašte Di Lorenzo visiškai neprižiūrėjo Luko Šo ir jam leido smūgiuoti ir leido įmušti. Ir visų rungtynių metu man toks jautės neužtikrintumas, ypač į Emersoną žiūrint į tos jo bandymus pasijunginėti prie atakų ir tas pats Di Lorenzo toks krentantis iš konteksto, man atrodo, ir čia tarsi taip, nu, tau akivaizdžiausi pranašumai aikštelėje, kur tu gali baust, bet po įmuštų įvarčio tas atsargumas nulėmė, kad anglai nelabai ir sugebėjo pasinaudoti šitomis situacijomis. Antram kelny buvo momentų, kai gal neapsikentęs, aš nežinau, bet reikia spausdą, reikia išlyginamo įvarčio kelinis, kažkur kairiai priekį nubėgęs, žodžiu, jisai ir rungtynių pabaigoj. Pratesimo gale buvo. Pratesimo gale jis ten kairiuoju kraštu pasijunginėjo. Iš didelio entuzijazmo. Prisiminė turbūt, kad jis... Na, šaunuolis, bet čia labai jau atidengė į zoną. Ai, kai jau tiki... Saugė tas kūrybos, neskubėjo. Jo, kai tu tiki, kad tai bus, kad taip reikia, tai žinai, jau negalvoju apie tas zonas. Kelinis čia turbūt tiesiog prisiminė, kad gal ir vat kokie Juventuso fanai ilgamečiai atsimins, kad jisai taip 16, 18, gal iki 20 metų net nebuvo iki gal aišku, ir yra kairio krašto gynėjas ar vidurio gynėjas, bet galiausiai taip išsivystė į vidurio gynėją, bet tuo laiku buvo ir pakankamai greitas ir tikrai galėjo žaisti krašte. Bet šiaip aš pasamprotausiu, kad man atrodo, kad tie 5 ten gynėjai, nu gerai, 3 vidurio gynėjai, ką žin, ar buvo pasiteisinus bendrai šitam čempionate anglų tą taktiką, tiek rungtynėse su vokiečiais, jeigu mes tai prisiminsim, tas rungtynės taip... Müllerio pusmetrė pritruko, kad būtų lygis. Ne, bet, nu jau, Mülleris jau buvo prie rezultato 0-1, bet pačią rungtynių pradžią, jeigu prisiminsim, tai vokiečiai ten irgi visiškai taip uždominavę buvo ir na, jeigu būtų įkritęs tas įvartis vėl, turbūt neaišku, kaip pasibaigė būtų dabar vėl, na, taip, jau per nelykvą, ką mes ir kalbam, atiduota ta iniciatyva gaunasi tada varžovo ir, na, aš nežinau, ar bet man atrodo, tu išstatydamas 5 gynėjus, tu jau iš karto siunti tą žinę ir man atrodo, ir patiems žaidėjom, labai... kad mes šiandien labiau gynybą koncentruosime. Tu gali su 5 gynėjais žaisti super atakuojantį futbolą? Jo, tai bet žiūrint, ką tavo kraštai veikia labiau. Nu, tai va, tas ir yra esmė, nes Lukas Šo ir Kailas Walkeris, atsiprašau, Krynas Stipriera šiuo atveju, tai yra nu, krašto gynėjai, kuriuos tu gali išnaudoti kaip labai atakuojančius, ypač Lukašo. Čia jau trenerio klausimas, nes pati schema, jinai gali būti ir labai atakuojantis trimis vidurio gynėjais, aš galiu paduoti pavyzdį Ronaldo Koemano Barsą. Žaidžia 3 vidurio gynėjai, bet Jordi Alba absoliučiai laisvai puolimą gauna per savo kairį kraštą ir tu turi atakuojantį futbolą, atvirą futbolą, iš kurio tu aišku ir prasileidi įvarčių. Tai pati schema savaime dar nenulėmė ir neapsprendžia, čia labiau užduotis, kokias tu duodi tiem žaidėjams. Jo, bet aš su Mantu sutiksiu, kad ir su Mariu, ir su visais turbūt, kad tiesiog taip gintis nuolat prieš tokią komandą kaip Italija. Tai gali čia, pavyzdžiui, pasimti Italijos rinktinės įvarčio momentą ir nagrinėtis. Galbūt buvo galima gynėjams labiau pasistengti ir kamuolį išsivalyti anksčiau iš tos baudos aikštelės. Galbūt buvo galima Pickfordui kažkaip kitaip kamuolį atmušti nuo to neįvirpsto kažkur į šoną. Bet toks kumuliatyvinis efektas, kad vien tik tai gyniesi, tai vis tiek prasileisi, man atrodo, anksčiau ir vėliau. Tai turbūt nu, finaluose būna ir kitaip. Finaluose būna, kad vat, ir iškenčia ta komanda su 1-0 ir visi taip, tada prisimena ir tik tai, kad jie laimėjo. Tai aišku, nu, čia treneris šito vietoj, kaip sakyt, vat, Marius prisiminė su vokiečiais, ar ne, rungtynės. Tai kadangi laimėjo, tai kaip ir kabinėtis prie tos taktikos sunku, išėjo, įveikė vieną iš tų elitinių rinktinių, tarsi ir pasiteisino. Dabar irgi, nu, ta tokia riba, ar pasiteisino, nepasiteisino. Taip, aš net laimėjus baudinių seriją, mes dabar sėdėdami, nu, neskirtume tiek laiko kritikuoti Saugyto sprendimus ir sakyt, kad jų futbolas buvo neteisingas. Būtų tiesiog pakelta taurė į viršų ir visa tauta euforijoje. Ir tų progų, ką... Nu, nebuvo tiek daug, kad ten, sakau, įmuštai iš tokios pusprogės, vat, vienos iš 3 ar 4 ten. Ir tai ne, turbūt pusprogių turėjo geresnių nei įmuštai iš tos situacijos, ten tikrai buvo keli epizodai sukritę. Nu, tai vesk jau prie kulminacijos. Jo, tai gerai, pratesimas, pratesimu, baudiniai, gal iš karto tiesiog pakalbam apie
Tai kas ten įvyko? Tai pradžiai gal tos du keitimus vis tiek reikėtų kažkiek. Tai, tai čia jau pagrindinis laikas? Nu, bet ai, tai, ne, tai, 120 minutė. 120 kalbu, minutė, jo. Ir vat šitoj vietoje aš niekada nesu fanas tų keitimų išleidinėti žaidėją dėl to vieno smūgio baudinio. Man tas niekad nepatinka ir man kai anglai kėlė tos du futbolininkus, Sančio ir Rashfordo, prieš akis iškilo pačių italų Antonio Contes. Simone Zaza, 121 minutė įmestas prieš vokiečius, kur paskui interneto memų tapo jo įsibėgėjimas ir smūgis, žinai. Ir galų gale... Visi žaidėjai, beje, Rashfordas irgi buvo įleistas dėl baudinio. Tai dėl baudinio, Rashfordas ir Sančio buvo įleisti abudu, tuo pačiu metu. Nusaka buvo įleistas antram kelinį rungtynių, jis buvo įleistas taktiniai sumetimais, pereinant iš trijų gynėjų. Nu, bet gerai, gerai, prieš Saką. Bet jis ir buvo, matai, jisai buvo starto sudėties žaidėjas prieš tai. Tai prie sakos aš čia sprendimo nesikabinėsiu, tai buvo taktinis keitimas žaidimo metu, o šitie du ir dar kada jie buvo išmesti į aikštę prieš italų kampinį. Tu išėmi Kailą Walkerį ir Jordaną Hendersoną, kurie per kampinį turi deng žmonės ir išleidė Rashfordą su Sančio du atakuojančius futbolinkus ir taip gaunasi, kad tu dar 3 minutės turėt žaist su Rashfordu dešiniu gynėju. Jis nežino, kur atsidūrė, Sančio kažkur ten blaškos ir tu dar duodi į tavą kažkokių forų per tas 3 minutės. Įmušt, nes nu, tas keitimas, tas keitimo paplanavimas, jeigu tu jau planuoji juos tik vienam smūgiui, tai man atrodo pamatęs, kad teisėjas pakėlė 3, tu rasi tą momentą prieš ten Pickfordo laisvą smūgį ir kažkada juos išleis ne prieš italų kampinį jokių būdų. O jeigu tu planuoji, kad jie dar turi kažkiek ir pažaist, nu, tai išleisk jūs 105 minutę, kad jie dar vieną kilinuką pratesime turėtų. Šiaip beje, aš nežinau, ar aš teisingai pastebėjau, bet man atrodo, kad norėjo šiek tiek anksčiau Saudgitas tą keitimą daryti ir buvo net ir tokių susižvalgymų per vieną, kai kamuolys paliko aikštę, jau jie buvo lyg ir pasiruošę žengt, bet keitimo dar nedavė teisėjas ir tada kitam epizode davė. Tai gali būt, kad ne planavo šiek tiek anksčiau negu italų kampinis. Nu tai tada paplanuok dar vėliau po italų sutinku, kampinio, nes galima. Prieš kampinį, prieš kampinį, tai tu gali atšaukti, tavo žaidėjas gali net neit keistis, jeigu jis nenori. Nėra taisyklės, kuri verčia žaidėją pasikeisti. Tai nu, man atrodo, kad prieš kampinį išimt Walkerį su Hendersonu išleidžiant Rashfordą ir Sančio, tai tiesiog blogas taimingas. Bet gerai, jie kaip sakyto situacijoje, nepraleido, išgyveno viskas, okei, nuėjo į tos baudinius. Ir nuėjo, ir išėjo iš tų baudinių su nuliuku prie savo pavardės. Nebuvo įmušti įvarčiai, nei įvarčiai baudiniai, nei Sančio, nei Rashfordo, nei Saka, galų gale. Mariau, tu pastebėjai savo tekste šiandienos, ką aš pamačiau tose rungtynėse, amžiaus vidurkį palyginai mušusiųjų baudinius Anglijos ir Italijos rungtynėje. Tai tu turbūt manai, kad per jauni žaidėjai tiesiog buvo pasirinkti mušti baudinius ir turbūt sutinki su Jose Mourinho, kuris toks sporto eterį vakar ar šiandien pasakė, kad kur buvo Raheemas Sterlingas, kur buvo Jonas Stonesas, kur buvo Lucas Shaw, kur buvo Jordanas Hendersonas arba Kailas Walkeris, kodėl nebuvo nuspręsta juos palikti aikštėje baudiniams kaip labiau patyrusius čempionų taurės į viršų kėlusius viename turnyre, kitame turnyre žaidėjus. Kodėl Mourinho per šitą čempionatą po kokius 3 klausimus užduoda taip tos, ta pačia tema, aš atsimenu su Harry Kane'u, kiek jis ten tų perdavimų gauna, kiek jis gali atlikti tų, tai dabar lygiai tas pats. Man atrodo, kad aš labiau gal sutinku su Alanu Shearer'iu, kuris sako, kad na taip į metų žaidėja ir jam visiškai neapšilus, nu yra nu, labai sunku taip pat. Pirmus smūgiu dabar, jo, pirmus smūgiu va taip ateidėti į 9 ar kuris ten tikisi ir muštai, man atrodo, jau Alanas Šyreris tikrai buvo polėjęs, puikiai supranta, kas buvo atatinis, beje, baudinių mušėjas Anglijos rinktiniai, tai jeigu jis taip sako, turbūt, na, žino, ką sako, tai man atrodo pirmas dalykas. Antras dalykas, taip, labai krenta į akis Anglija, aišku, šitam čempionate yra žymiai jaunesnė komanda nei Italija, bet visi tie pasirinkimai, aš taip tu galvoju, tai reikia paskaičiuoti tą vidurkį, tai gavosi, kad 28,6 man atrodo yra Italų ir 23,6 lygiai 5 metais yra, tai aišku, 21 metai Sančio, 23 Rashfordų ir 19 Saka. Na. Nu, bet aš sakyčiau, kad iš šitų va trijų mane šokiravo, tai būtent Saka, kad vaikas buvo pasiūstas mušt. Ir čia net tik amžiuje, žinai, yra esmė. Markusas Rashfordas
kaip čia sako, irgi jaunas. Bet numušantis jisai. Šeši metai aukščiausio lygio futbole. Paryžiuje baudinys paskutiniam sekundėm prieš Buffoną išvedęs Manchester United į čempionų lygos ketvirtfinalį. Tu esi gana ramus, kad jis bus tam penkete ir tiesiog sprendi trečias, ketvirtas, penktas, antras. Ir gal net sakyčiau, kad Rashfordas vienintelis, kuris realiai suklaidino Donnarumą. Tik tai, kad nepataikė į vartų plotą, smūgiavo į virpstą. Tai dėl Rashfordo... Nu, Maguire'as mušė taip, kad net nereikėjo klaidinti. Kamera išjungė. Moksliukas atėjo. Jo, bet... David. Bet sakykim, dėl Rashfordo ir Sančio, nu kaip ir... Čia yra trenerio sprendimas. Treneris prisėmė atsakomybę, jis juos išleido už tuos baudinius, jie ir mušė, jie neįmušė. Bet nu, čia treneris prisėmė atsakomybę dėl sprendimo. O tai, kad penktas pasirodė Bukajo Saka, tai nu man akis ant kaktos iššoko. Iš tikrųjų, visų pirma, turbūt visi galvom, kad Jorginho parklubdys Pickfordą, pasibaigs tą seriją, bet Pickfordas padarė tokį mini stebuklą. Parodė kantrybę, aš sakyčiau, išsilaikydamas ant vartų linijos. Jisai tikrai turėjo pakankamai analizės ir informacijos, kaip Jorginho muša baudinius ir turbūt nurodymas buvo jam iš vartininkų trenerio. Tu tik stovėk ant linijos iki pat kol jisai atliks smūgį, nes jisai smūgiuoja nestipriai. Ir tu spėsi nugriūti ir pasim kamuolį, ką jisai ir padarė. Ir nu tada, vat, atrodo, anglams nukrenta iš dangaus galimybė ir aš taip sėdžiu, žinai, prie televizoriaus, sakau, blemba eis Sterlingas, bet sakau, Sterlingas tai tikrai neįmuš. Susidegins pats, sudegins ir jo visą gerą turnyrą. Tada galvoju, bet gal Grylišą pasiūs ir parodo, Bukajo Saka, ir aš galvoju, kad aš sapnuoju. Nu vaikas, ta prasme, eina muš lemiamo baudinio Vemblyje. Nežinau, ir eina mušt prieš Donnarumą, prieš tą monstrą, kuris nu, baudinių serijose ten atrodo visą vartų plotą pasiėmęs ir prieš jį gali mušt tik idealiai. Bet pastebėjot, Donnarumą 2019, tai čia tokie patys vaikai. Vėl lygink ne metus, o patirtį aukščiausio lygio futbolio. Rashfordas nuo 17 Manchester United pagrindiniai komandai, Donnarumą nuo 16 gina AC Milano vartus. Tai Bukajo Saka yra žaidėjas, kurį mes prieš metus ar pusantrų apskritai tik tai atradom kaip profesionalų futbolininką. Jau nekalbant apie žaidimą nacionalinį rinktinį. Bet Donnarumos pastebėjot, ypač du paskutiniai pramušti anglų baudiniai, tai yra Sančio ir Saka. Nu, tai yra tiesiog gero vartininko bruožas, bet kai tie pakartojimai būdavo, kai iš maždaug akių lygio žaidėjo mušančio pozicijos, tu matai, ką vartininkas, kaip jis reaguoja, kuris žiūri. Ir ten Tapinas jau pastebėjo, kad trypčiojo ir Rashfordas, ir Saka trypčiojo labai ir Sančio, trypčiojo prieš pasileisdami bėgti prieš kamuolį į link kamuolio ir Donnarumą, kai jis stebi, ką daro mušantysis baudinį, matosi, kai jis žiūri labai koncentruotai, ramiai, žiūri ir į kojos kryptį, kur maždaug sukasi, ir aišku į kamuolį. Ir ten smūgiai nebuvo, aišku, labai tikslus į kampą kažkur, tai jam teliko tik tai savo tą didelį monstrišką kūną į vieną ar kitą, nu šiuo atveju tą patį šoną. Nebuvo labai geri smūgiai. Paguldyti ir viskas. Patogiam aukštyje tokie paleisti kamuolys. Jeigu prasmūgiuosi kaip Keinas, tai Donnarumą gali žiūrėti, nežiūrėjęs į tas tavo akis. Atspėjo, bet tai kas iš to. Čia jau toks Šyrerio baudinys, va kaip apie Šyrerį Marius Bagdonas kalbėjo. Bet reikia pasakyti, kad ir Jordanas Pickfordas savo tautos neapvylė. Jis baudinių seriją padarė, iš jo daugiau negali reikalauti. Jisai patraukė 2 iš 5 italų baudinių ir tada viskas krito tik tai ant smūgiuojančių žaidėjų. Ir beje, Grylišas neiškentė prie porą valandų prieš mūsų įrašą, tai apie 2 valandą šiandien dienos Twitter'yje retvytino Sky Sports įrašą su kažkurio iš ekspertų komentaru ir rašė Twitter'į, aš sakiau, kad aš noriu mušt. Taip, treneris padarė daug gerų sprendimų šitam čempionate ir tokių padarė ir šiandien. Tačiau aš nenoriu, kad žmonės kalbėtų, kad aš pasakiau, kad aš nemušiu baudinio ar kad aš nenorėjau jo mušti. Ponui Grylišui siūlyčiau gal tada Twitterio savo akantą suspenduot kokią mėnesį, kad daugiau neprirašinėtų kažko, tai nes čia nu, žaidėjas eina ir vėlės ir aiškinasi prieš panditus Twitteryje. Čia tai jau labai neprofesionalu, aš sakyčiau, už paties Grylišo pusės. Ne, tai kad kada jis su Aston Villa išėjo į Premier League, taigi ten 2 dienas buvo pilama. Ir jis visą tai viešino. Tai dabar, manau, yra 2 dienas pilama. Tai galbūt susiję viskas. Nu jo. Gerai, bet žinai, man vienas dalykas, kad vis tiek nu, šitą finalą nulėmė baudinių serija. Ne? Mes turbūt visi sutiksim, kad pasiūlius scenarijų, kad bus 11 metrų baudiniai,
pranašumą teiktume italams ir italai baudinių serijoje atrodytų geresni. Ir tiesiog labai galvoju, yra iš Gareto Saugito pusės garbinga, kad jis pilną atsakomybę prisiema dėl to, kas smūgiavo, kurio numeriu smūgiavo ir dėl to, kad pralaimėjo, nes nesinori man tų jaunuolių visų dabar čia kaltinti, kritikuoti, lygiai taip pat kaip ir ispanai prieš italus, nu ką, serijoje Dani Olmo šovė ir skersinio Moratai nepavyko, nu taip jau yra, italai galbūt mentaliai stipresni žais tokią seriją ir turi geresnį vartininką. Nu, tokia realybė. Jo, tai ir vėlgi mes nežinom, pats Southgate'as tai sako, kad na, aš ne šiaip sau čia pasirinkau tą sąrašą, pasirinkau pagal tai, kokias mačiau treniruotėse. Tai mes vėl nežinom, žinai, gal nesakys, bet gal jie buvo surengę ten, nežinau, baudinių konkursą ir penki va šiti žaidėjai tikrai geriausiai mušė. Bet aišku, ir Mariau, aš pilnai tikiu, kad Bukajo Saka treniruoti šimtą iš šimto paleidžia į viršutinį vartuką. Atkurt tokią būseną, kai tu eini pilnam Vemblyje, mušt lemiamą baudinio prieš Gigi Donnarumą. Europos čempionato. Neįmanoma to surepetuoti. Turbūt, kad ta opcija Sterlingas, jeigu taip lyginsi vieną prie vieno, yra geresnė, kur sugeba. Jis gal nėra geriausias realizuotojas, bet jis bent jau tos patirties turi. Aš pažymėčiau Joną Stonesą, kuris Karabavo taurių žygiuose pas Guardiolą į penketuką patekdavo baudinius mušant beje ir įmuždavo. A, jis pakeistas jau buvo. Jo, Stonesas, nu, vidurio gynėjas, bet jeigu Maguire vidurio gynėje pasiuntė, kažkaip galvojau, kad ir Stonesas gali. Šeštas beje buvo Pickfordas anglių. Šeštas buvo suvalas Pickfordas. Nu, tai okay. Man dar įspūdingesnį tada taip, bet jisai su Kolumbija 2018. Įmušė ir įmušė. Taip, šovė. Ir Jose Mourinho šiaip sakė, kad Garetas yra labai nuoširdus vaikinas ir sako, na, nemanau, kad jis pasakytų, kad kažkuris iš jo žaidėjų, tų, kurie nemušė, buvo nepasiruošę, tai dėl to maždaug prisėmė tą visą atsakomybę savo šitame epizode. Čia šiaip šitų baudinių. Tas toksai vat, po fakto kalbėjimas, kodėl tas smūgiavo, kodėl anas nesmūgiavo, man jis nelabai ir patinka, nes čia lygiai taip pat buvo čempionato metu, kažkas sakė, tai kam tam Mbappei davė mušt, taigi jisai tokį blogą čempionatą žaidė, kam Morata siuntė mušt. Ne, bet šitas nu, jau su Saka, jau čia jau truputį kitoks reikalas, nuo 19 metų vaikis. Nu, kitoks. Apie, nu, tai viskas aišku, jisai gali tau sulošti tris blogus sezonus, gal kažkokius neįkvepiančius, bet jis vis tiek bus savo talentų ten. Bet to mes žinom prancūzijos rinktiniai, kas darėsi iš tam čempionate. Tai aš tik kalbu apie tą kaltų pasakė, ieškojimą. Pasakė, kad viskas, Dešamas nedryso jam nieko turbūt atsakyti. Aš tik apie tą grinai kaltų ieškojimą. Treneris prisėmė atsakomybę, viskas. Ir sakykim, kad čia buvo Gareto Saugėto sprendimai. Ir kitas dalykas, dar pasižiūrėt galima, kaip Mbappė reagavo neįmušęs to lemiamo baudinio iš esmės. Na, jisai nusivylęs ir žingsniuoja link tunelio. Sakana matėsi, kad jam pratrūko visos tos emocijos ir ten pasikūkčiodamas verkės 7 komandos draugų glėby. Tai jeigu tai reiškia, kad ta emocija jo galvoje jau turėjo būti ir prieš tą baudinį nekokią, na, tokį spaudimą dabar 19 metų prisiminkim save. Turi Arteta, visas Arsenalo klubas dabar šitą jaunuolį globot artimiausias keletą savaičių laikyti apsikabinę šalia savęs, nes nu čia dar kitas dalykas, pats baisiausias dalykas, tai kai po šitos baudinių serijos išlindo visi tie bukagalviai rasistai su savo komentarais, tai nu irgi tenka sunku labai nuo to visiškai atsiriboti, tave tai pasiekė, tai nu čia pats baisiausias dalykas. Instagramo paskutinį įrašą sakos atsidarai ir ten paskutiniai komentarai beždžionių emodžiai. Nu, aš negalėjau patikėti, kad taip gali būti ir kad Twitteris ten pastebi, kad trys juodaodžiai žaidėjai pramušė baudinius, ten lieja tulžį. Da, čia buvo visiška katastrofa ir man atrodo, ir čia buvo viena iš tų priežasčių, kodėl aš nesirgau už anglus ir kodėl aš jiem linkiu dar 50 metų nieko nelaimėti. A, nu tai tada pa italų klubų ultrų tribūnose linkiu. Jo, nes jeigu mes čia dėl rasizmo, čia dėl rasizmo visur, tai kažkaip ta Italijos rinktinė neturėtų būti labai arti prie širdies. Okay, bet susidėjo viskas. Matei vakar, kas Londone prieš rungtynės vyko. Matei, žinau, aš nesigilinu į tos dalykus. Pro atitvarus be bilietų žmonės bėgo į Vemblį, stumdė tuos stiuardus, ten vieni kitiems nukius daužo. Visiška betvarkė, absoliuti betvarkė. Ir man atrodo, anglai parodė tą savo mentalitetą ir aš tai toliau didėjau. Aš šitą kultūros lygį vertinu, tai labai net nesinori, man mano komanda pusfinalyje pralaimėjo, tai finale aš sirgau tiesiog už Rahimą Sterlingą, net ne už Anglijos rinktinę ir man tikrai neskauda, kad italai laimėjo, bet aš kažkaip, jeigu reikėtų tai pasirinkinėt pagal tautas ir tautų brožus ir mentalitetą, už ką sirgtų, už ką ne, tai ilgainiui gal
prieičiau prie to, kad ne viena rinktinė man nelabai patinka. Nes visur yra visko. Tai... Visur rašiau jo, kas blogai. Bet aš neįsivaizduoju Vokietijoje, Ispanijoje, kitoje šalyje tokios betvarkės, kokia buvo vakar, kokia buvo po rungtynių. Nu, Ispanijoje tai aš įsivaizduoju, jeigu taip nuoširdžiai. Vokietijoje tam tikrose miestuose aš irgi įsivaizduoju, nežinau. Nu, yra tiesiog ten visur tų... Nu, kad anglai išprotėja, kai ateina tas jų rinktinės, ta jų rinktinės vasara, kad jiem ten susisuka šratai, tai aš visiškai sutinku. Ten turbūt tuo metu toj šaly apie nieką kitą niekas ir nekalba, niekas turbūt visą mėnesį neišsiblaivo, tai aš tikiu, kad ten visiškas chaosas. Bet aš dabar dar laukiu... Kažkaip man futbolas labiau įdomu. Artimiausiam dienom laukiu, kad nors... Daily Mail'o antraštės kaltinančios apgitą, kad kokio nors Greenwood'o nepaėmė rinktinę, nes ten moka jie sliekų atrasti visokiuose dalykuose. O beje, dar norėjau labai trumpai sugrįžti prie baudinių, kadangi jau susigalvojau klausimą, kokius penkis Anglijos rinktinės žaidėjus būtumėm mes pasirinkę mušti baudinius elės tvarka. Pavyzdžiui, galim taip tokį bendrą prie sprendimą? Nu, tai kiekvieną savo gal. Nu, tai Keinas turbūt vis tiek būtų pirmas visiems, ar ne? Nu, va čia tas diskusijų klausimas. Geriausia savo žaidėją siunti ar pirmą, ar penktą. Atidaryt gal seriją, aš manau, nes to penkto gali net ir nesulaukti paskui, kas būna kartais. Jo, yra vienas variantas. Keinas, Maguire'as gal net ir galėtų likti iš tikrųjų šitie du pirmieji, ar ne? Nes, nu, tokia, bent jau pagal dar kitas dalykas, gerai, tai mes kalbam apie tai, vakar ką mes būtume siuntę? Vakar, nu, sakykime, paimkime visus žaidėjus, kurie vakar buvo išbėgę, aikštį, ne tik tai tuos, kurie jau buvo rungtynių. Okay, nes nu, tada, žinai, jeigu šitas, tarkim, būtų Sančio ar Rashfordas žaidę ne minutę, o tai 40 minučių, tada jau biš kitokia situacija su jų tuo mušimu būtų. Bet va, ta Marius ramiai savo susirašė. Susirašė, nu tai paskutikas. Jo, Keina, Volkerį, Hendersoną, Sterlingą, nu ir Maguire'as, bet Maguire'as čia dėl to, kad tai pramušė labai gerai, bet aš nežinau jo gabumų treniruotėse, jisai paprastai to nedaro rungtynių metu. Aš vietoj Volkerio Stones, aš nukalčiau čia. Nes kaip ir rytis, aš mačiau, kaip jis muša baudinius gana užtikrintai. Kailo Walkerio tai neprileišiu aš prie tos baudinių serijos. 11 gal rašyčiau. Nu, matai. O aš kaip tik manau, kad toks truputėlį pats vyriausias Magalas, komandos žaidėjas atėjęs pykštelį savo kaitę ir mažai galvoja lygiai taip pat tokie būna, kad... Nu gerai, aš irgi gal liksiu prie tos teorijos, kad geriausias eina mušt pirmas, čia kaip ir pas Skalonį Mesi ėjo pirmas mušt. Tai visada taip turi būti. Nu bet ne visada tai būna. Yra, nebūna, tokių, manau, kurie trečias, yra tokių, kurie ketvirtų, penktų pasilikinėja savo geriausią žaidėją. Nu čia nuo trenerio tai supratimo visada stengiasi mušti penktas, nes labai tikimybė didelė, kad įmuši penktas ir galėsi savo torsą pademonstruoti, žinai, įmušęs. Bet čia jau tokia, nu, aš sakau, čia aišku, šiais laikais, kai jau tu turi tiek analitikos įrankių, tu ten matematiškai gali apsiskaičiuoti turbūt, kas yra geriau, bet vis tiek... O Rashfordas ten yra primink pas tave? Ne. Ne, nėra? Nu, blemba, aš Rashfordas dėčiau, nors ir pralošė. Mountą leisčiau mušti. Turi gerą techniką, jisai į kampą galėtų paleisti. Nu, čia jeigu reikia iš viso sąrašo žaidėjų, ne tik iš tų, kurie tuo metu buvo likę, tai gerai, Keinas irgi pirmas pas mane eina smugiuo, tada antras, tegul lieka Maguire'as, įrodė, tegul būna, tegul dar kartą tą kamerą sudaužo. Jonas Stonesas, po Maguire'o vidurio gynėjai išeina ir tada ketvirtas Jordanas Hendersonas, penktas Markusas Rashfordas. Aš visiškai sužyčiau, sutinku, tai net nevardinsiu savo. Nes aš irgi Rashfordą traukčiau iš šito. Aš Rashfordą traukčiau. Net jeigu jis pramušė, prasme, bet jis turi smugiuoti. Jisai, kol nebuvo Bruno Fernandes'o Manchester United, būdavo viena iš tų opcijų. Taip. Kaip ir sakiau, tas baudinys Paryžiuje prieš Gigi Buffoną. Kažkaip abejoti Rashfordu neišeina. Tik tai tiek, kad aš norėčiau jį išleisti 87 tai minutę, kad jis būtų pažaidęs. Dėl ko aš ir klausiau, kada... Tai jis palei tą šoninę liniją, ten kokią 114 minutę, ten trynėsi, bet aš nesuprantu, kodėl... Tai kameros jį prieš antrą kelinuką pratesimo jau pasiparodė. Jo, ir tada kaip ten jam padeda džemperį nusivilkti. Vos spėjo įeit, galiausiai. Jo, tai ką, tai gal mes po biškį uždarinėjom čempionatą, apibendrinimų daug jau mes darėm šitam mūsų ir projekte, ir apskritai kalbėdamės straipsniuose Donnarumma, turnyro žaidėjas, pirmasis vartininkas tokį
įvertinimą gaunantis jaunasis žaidėjas, tuo tarpu Pedri. Be klausimų. Ispanijos rinktinės. Nu, nebent Donorumui duota, būdų apdovanojimus. Tas iš jaunesnis, žinai. Nu, Pedri, man atrodo, kad visiškai vertas. Jauniausio žaidėjo prizas, žinai, nu, iki 23. Taip, tas yra momentas, bet jau gavo geriausia. Tai jau... vertas. O Ispanijos rinktinė, kaip to? Geriausia futbolą šitam čempionate. Tai aš sakau, aš jau nekartą minėjau čia prieš tai kelias dienas, man Ispanai niekada nebuvo ta komanda, kuri labai patiktų, bet tai, ką su šitai jauna komanda padarė Luisas Enrique, nu tikrai verta pagarbos su visais tais išsikalinėjimais, kabutėse ten su 24 žaidėjais, su Unai Simonu vartuose, su pačiu Pedri aikštėje, visada. Covido krize, nu, nuostabus tikrai buvo čempionatas, jie manau, kad žaidė tikrai geriausią futbolą, jeigu mes kalbam apie finalą, kai viską sakėm ir prieš šitą finalą, kad priklausys nuo italų, kaip jie sužais, na, o anglai tada jau taikysis prieš šitų varžovų. Tai ispanai, nežaisdami prieš tuos pačius italus, jie tikrai nesiruošė taikytis ir mes tą net, nu, aš bent jau tai tikrai atsimenu toj prieš laidą mūsų tikrai sakiau, kad man atrodo, kad ispanai žais tuo pirmu numeriu ir tada jau žiūrės, kaip ten taip ir buvo, ta prasme, jie tikrai žaidė tą pusfinalį geriau su italais, na, tada nepasisekė truputėlį. Mane netoks apmaudo kartėlis vakar rungtynės žiūrint lydėjo, nes aš visą mačą bambėjau savo panosim, kad ispanai yra geresni už šitas abidvi finalininkės ir šita taurė turėtų būti Furijos Rojos, bet taip bet jau, kokia lygi taip jau išeina, kad ne. Labai man tikrai, sakau, dar nu, užaugs, tikrai simpatiška buvo Katare bus, komanda. Įdomu. Tai dar Katare, dar tie patys Albo su Busquetsais turbūt dar vieną savo paskutinį turnyrą pasirengę žaisto jaunimas. Bet atvažiuos ir argentiniečiais dabar. Nu, tai jeigu futbolo žaisto, tada gerai. Bet tai daug kas atvažiuos. Taip, kaip finale kopos antram kelnį, tai tada nieko gero. Šiaip beje dar, jeigu grįšim prie finalo ir to ne apie žaidimą kalbant, o apie tai, kas vyko aplink, tai buvo labai smagu stebėti talų tas triumfo akimirkas. Rūbiniai ten ant stalų pilvais čiuožinėjo, tada... Derosi su, jo, su marškiniais pračiažė. Prisiminė gerus laikus trenerių štabo narys dabartinis, tada kėlinį įsikėlė nuotrauką į socialinius tinklus, paguldęs taurę lovoj ir sako, kad parašė, kad na, Fabio Cannavaro tą tradiciją tęsia, kad naktį pirmą praleidžia su taure kapitonas lovoj ir Fabio Cannavaro Twitterį pareplaino į šitą ir parašė: ačiū kapitone, šiandien yra dar smagiau būti italu, tik vaiką užklok. Tokį parašė, nes ta taurė buvo tiesiog ant lovos padėta. Tada kelinį su Bonucci ta bendra, irgi nuotrauka su taure lovoj prigulus jau viešbutį ir beje gaila, bet Italijoje nebuvo uždegta žalia šviesa atviro autobuso pasivažinėjimui, vis dėl to dėl tų COVID-o visų reikalų ir dėl negalėjimo užtikrinti socialinių distancijų. Aišku, po vakar tų vaizdų vakaro, ką matėm, kas dėjosi Italijos miestuose, tai atrodo, kad jau gal nieko baisesnio nepasidarys, bet čia vis tiek toks oficialesnis dalykas ir jam nebuvo pritarta. Beje, įdomu, kad Massimiliano Allegri buvo užsukęs į viešbutį, kuriam jau yra parskridę ir ilsisi dabar italai prieš išvykimą. Šiandien jie vakare vyks su prezidentu, su premjeru susitiktai. Tai buvo Massimiliano Allegri ir praleido ten apie 30 minučių. Oro uoste irgi buvo beje sutikimas italų gan toks aistringas ir komandos autobusas sustojo, išlipo keletą žaidėjų. Kaip suprantu, nes ten nebuvo aišku, ar jie tada sulipinėjo, ar tada jie sustojo ir šiek tiek išlipo tą taurę parodyti visiems. Tai, na, gražių tikrai vaizdų, tai Twitterį, YouTube'uose pasižiūrėkit, kam įdomus tokie, nes man labai patinka tie visi šventės, laimingi žmonės. Kam šventės nepatinka? Aš noriu šventės. Allegri, tai turbūt ten buvo atėjęs Lokatelio parašą susiderinti. Mano beje, toks supratimas. Instagram, ten visi kėlėsi italai Instagramus nuotraukas su taure ir visi ten rašė, kas trumpesnį, kas ilgesnį tą gražų žodį apie komandą, apie šalį, apie viską. Lokotelį aprašymas buvo po nuotrauką, aš nežinau, ką čia parašyti. Tai čia toks mano stiliuko. Aha, toks pasdoniškas. Įdėčiau iš vis be jokio. Išsikalinėjimas. Ką reiškia įsikalinėjimas? Elkis kaip visi. Ką, tai kodėl reikia kurti, jeigu tiesiog paimi titulą, įdedi
tiesiog pasižymė ir viskas, jeigu jau čia reikia kažkokią varnelę. Jis taip dalyvasi mūsų laidų. O ne kuri kažkokius ditirambus ten dėkoji vienam iš eilės. Tai viskas aišku. Čia... Tinsinė šeimai dėkojo, kiti šaliai dėkojo. Nu, va, šaliai gali padėkoti simboliška, kad laimėjo čempionatą, kuris buvo nukeltas dėl COVID-o, šalis, kuris susirgo COVID-u labiausiai. Kėlinį šitą akcentavo šitam įrašę, kad tipo... Ir vis dar 127, man atrodo, tūkstančiai mačiau žmonių yra mirusių Italijoje ir tai yra didžiausias rodiklis Europos Sąjungoje per... Tai tas vis dar, tai čia nelabai vietoj. Aš irgi atkreipiau dėmesį. Nu, jie mirė ir mirė. Vis dar... Skaičius yra vis dar pats didžiausias Italijoje. A, ir beje, italų aktorius Banfi, kuris yra tapęs tokiu savotišku simboliu, ten garbaus amžiaus jau aktorius, šitos rinktinės simbolius yra tapęs ir šiandien davė interviu irgi vienam italų portalui ir sakė, kad trečią naktį sulaukė Roberto Mancini skambučio su sveikinimu, kad perdavė, kad myli jie mane visi tą komandą, nes na, jisai išreiškė visada labai didelį palaikymą. Tik sako, nu, viskas smagu, bet nu, man tai miegoti irgi reikia. Tai sako, per tuos nenaudėlius neišsimiegojau naktį. Man tai įdomiau, kaip Bechimas su Tomu Krūzu vakarą praleido. Ne, realiai, sentologijos kursus patarėlis. Ką norėjai, Mariukai, sakyti? Ne, aš norėjau, kad apie simbolį kalbėjau, tai man atrodo, kad tas Alberico Evani yra šitos komandos simbolis. Tas asistentas, jo, sakė, tas kirpėjas. Kaip sakė, pan Bolius Andrazevičius, kur tie būna tos kaukės, kur užsidėdė nosį, akinius ir ūsus, ir tada tavo maskuotė tokia būna einant banko plėšti. Jo, visi tie asistentai tikrai ten... Asmenybės. Roberto Mancini yra įspūdingi. Bet Vialė, kaip mano širdies sugrėbė. Taip, beje, 92 metais Vialės su tuo pačiu Roberto Mancini tam pačiame Vemblio stadione pralaimėjo Europos čempionų taurės finalą Barcelonai. Ir tai tokia buvo na, vienas skaudžiausių jo nesėkmių per visą futbolininko karjerą. Dabar jis atvažiavo su tuo pačiu Vialiu ir na, viskas baigėsi kur kas sėkmingiau. Taip, anglams tai pasakysiu, kad buvo auksinis vis dėlto šansas, turint omeny tai, kad ir varžovai pakeliu į finalą šiek tiek popieriuje bent jau silpnesni jų teko, bent jau Ukraina, tai tikrai ir turbūt ir Danija buvo tikrai gerokai silpnesnis varžovas negu Ispanija italams. O nu, ne, nu, aišku, italai praėjo belgus, ispanus, nu, taip, bet... Jo, bet turėjo meni, kad, pavyzdžiui, nu, pusantrų metų praeis bus Katare čempionatas pasaulio, aišku, anglai liks stiprus ir vieni bus favoritų čempionato, be abejo. Irgi jaunų žaidėjų labai daug, bet Vokietija turbūt bus labiau vokiška negu šitam čempionate, Prancūzija irgi niekur netinksta, Ispanija dar labiau paauga, ar ne? Tai tos šalys niekada Italai. Jos niekur nedingščia, prieš kiekvieną čempionatą galėsim vardinti tas pačias. Šį kartą nukeliauta, kaip beveik niekada nebūtų anksčiau. Bet šiaip, tai aš dabar galvoju, kad jeigu mes kalbėjom, kad ten Raisas su Philipsu gerą čempionatą, ne, sužaidė iš tikro, bet jeigu pridėjus kokybiškesnių žaidėjus, kurie galėtų kurt va, ten va, toj va, zonoj vidury. O jų yra? Keinas toks vienintelis ir geriausias atrodo kurėjas. Ta prasme, anglai turi na, tikrai didžiulį potencialą ir tada jiem nereikėtų taip gal taikytis prie tų savo varžovų ir taip toliau. Tai o kas ten galėtų iš tų kurėjų? Kalbant apie... Blamba, dabar yra tų Faudenų, Mountų, Grylišų karta, kurie tiek vingeriais gali žaisti. Jau tokios formos optimalios jau yra labai didelės. Tai tačiau tu kalbi grinai apie vidurį. Taip. Raisas Filipsis, o ne aukščiau, kol Mountas. Taip, bet visi tai mano minėti dabar. Mountai, Faudenai, Grylišai čia nuo trenerio sumanimo, ar jie žais kaip playmakeriai, aštunti kažkokie numeriai, ar jie žais kaip vingeriai. Tai palaikymo tik tai. Tiesiog, aš sakau, kad reikia universalų žaidėjai, kurie gali būti ir kuriantys. O mano finalinis žodis gal toks būtų, kad labai daug po anglų pralaimėjimų, iš tikrųjų čia ir lietuviškame tame feisbuke tokios pikdžiugos, kaip čia anglai vėl susimovė. Nu, Hebra, komanda, kuri nuėjo iki čempionato finalo ir pralaimėjo per vieną paskutinį 11 metrų baudinį, nu, jinai nesusimovė, jinai sužaidė gerą turnyrą, kuriame jau kalbėjom, praleido nulį įvarčių iš atviro žaidimo. Tai buvo geras turnyras, kurio tiesiog nepavyko laimėti. Bet kukos nėra. Bet tai nėra kažkas. Aš nesakau, ne, tai aš rytį pritariu tau, bet nu, anglam netinka geras pasirodymas. Anglam reikėjo šitos taurės ir jie tos taurės neturi. Adekvatiem anglam tinka tiem, kurie masto galvą ir supranta, kad komanda su ateitim, su perspektyva, kad ji po pasaulio čempionato pusfinalio dabar jau žaidė Europos čempionato finalą ir kad
panašia sudėtim dar turi kokius tris stambius turnyrus prieš akis, tai sakyčiau, ta pikdžiuga vat, ir netgi kritika jų atžvilgių truputėlį neteisinga, nes jie turėjo gerą turnyrą, tiesiog reikia tai pripažinti. Bet kai visa Anglija per visą pasaulį dvi savaitės dainuoja It's Coming Home ir tada italas po rungtynių dainuoja It's Coming Home, tai... Man tai It's Coming Home per vieną dieną tapo labiau nuvalkėto frazenį It's Coming Home per 25 metus. Tai čia tos... Nu... To heito yra lygiai tiek pat, kiek yra hypo. Ir galiausiai, man atrodo, viskas susibalansuoja. Aš tik prisiminsiu, kad kai vokiečiai, pavyzdžiui, žaidė 26 metų pusfinalyje, tad pralaimėjo. Iškovojo, taip. Tada žaidė 28 finale, vėl pralaimėjo. Tada, kas, palauk, buvo... Dešimtų jau nieko... Ai, bronza buvo. Dešimtų trečia vieta. Buvo trečia vieta. Tai visi sakė, oi, kokia komanda, čia supranti, jie nelaimėjo irgi titulo, aš noriu pabrėžti, tik laimėjo titulą galiausiai ten 14 metais, bet kai jie nelaimėjo titulą, visi skaičiavo, o, koks yra Liovo stabilumas, kaip čia komanda, kai mašina ir kokius rezultatus demonstruoja. Dabar anglai antrą čempionatą iš eilės, taip ta žaidimas, na... Gal varžovai truputį silpnesni, bet čia jau mažai kam rūpi. Šitą kartą tai iš viso sutinku su Ryčiu, jie per vieną baudinį dabar buvo, kad laimėtų tą titulą. Tai jau yra kažkoks stabilumas, tai yra braižas, tai yra daug talentingų žaidėjų, kurie, na, kaip matom, jau nepasimeta tuose čempionatuose. Tai man atrodo, kad aš, pavyzdžiui, to didelio skirtumo, kai tada visi vokiečius gyrė, dabar kodėl... O ar yra kažkas, kas sako, kad anglam buvo blogas turnyras? Ne, nu bet kad jūs dabar nėra taurės ir visi... Nu nėra taurės. Tai žiūrėk, tai Mario, čia yra visiškai, aš kalbu, kaip tu šiaip kalbi. Yra rezultatas ar nėra? Klopo žaidimas. Trys pralaimėjimai nuimam Klopą. Nes nėra rezultato. Ne, bet tai finalas yra geras rezultatas. Nu tai yra geras. Tai taip. Ir jo labiau, kad tai jis nepralaimėtas, jis per baudinių. Keičia visiškai nepagal savę kalbą. Kaip ne? Ne, nu jisai tiesiog sako, kad... situacijų vienaip kalbi, kitoj kalbi vis pagal kitą savo. Taip, bet jisai sako, kad anglai fiksuoja gerus rezultatus per paskutinius keletą metų, stabilumas kažkoks atsiranda komandoje ir... Gal tiesiog reikėtų atskirti truputėlį tą nepykantą anglų fanams ir nepykantą anglų rinktiniai. Tai tada atsirastų daugiau objektyvumo. Nes irgi reikia pažymėti, kad ir anglų žiniasklaida šiandien ryte laikraščių viršelė yra tiek, kad maždaug didžiuojamės tuo, ką šitą komandą pasiekė ir tai yra viskas tvarko, aš nieko nesakau. Ir man tai dar yra gal kontekstas, žinai, jeigu tie va rezultatai, apie kuriuos aš kalbu, čia pavyzdžiui būtų Vokietija arba, nu gerai, Prancūzija dar geresnį variantą dabartinė su tuo savo talentu, su tais titulais, ane, ir sakykime, būtų pasaulio čempionate ten ketvirta vieta, ane, ir dabar turi finalą pralaimėtą. Tada gal tu gali vėl vertinti, na, vienaip, kitaip, bet dabar šita tauta iš vis nuo ten neatmenamų laikų nepasiekdavo nei tų pusfinalių, nei krisdavo pirmajame atkrintamų etape. Dabar jinai pagaliau du čempionatus iš eilės daina iki pačių pagrindinių jau svarbiausių stadijų ir vis tiek, ta prasme, nu nėra kupkos, kaip jūs sakote, ir vėl, nu, ta pati dainelė. Bet mes nesakėm, kad čia yra blogas čempionatas, jiem ar taip, kuris nors pasakėm. Bet tai tikslas, kam čia dabar ieškam su kaltu? Ne, tu tik pasiginčia žmonės, nu, tai čia to ir susirinkom. Aš norėjau pastebėti, kad be pigu tau kalbėti dabar, kai anglai kaip gerai pasirodė, kad jie pralošė finalą. Jei būtų laimėjęs, čia sukrėstas, sėdėtų ir tylėtų, man atrodo. Ne, sukrėstas. Žiūrėkit, su tom kupkom, nu, jūs žinot patys, kad ta kupka nebūtinai yra lakmuso papirėlis, tai yra trofėjus. Ar mes Portugalus laikom 2016 geriausią komandą, ar ten Graikus 2004, nu tiesiog tuose turnyruose visokių elementų reikia, kad laimėtų. Nu nesakyk, dvi kupkos ir tavo Rahimas Sterlingas būtų šiemet geriausių pasaulio futbolininkų išrinktas. Greičiausiai nebūtų, jam būtų patrukdę paryčiais tas finalas, kur įvyko Marakanui, bet žinai, tiesiog koks yra sąrašėlis euras tų vat, šalių, kurios laimi, tarkim, pasaulio taurė ir jisai nelabai plečiasi. Tai, nu, yra žiauriai sunkus dalykas ir Europos čempionatas yra ne ką lengvesnis. Tai reikia vertinti tai, kad komanda nuėjo iki finalo ilgą kelio, finale baudinių serijoje tai, viskas sprendės. Taip, tai, bet viskas. Istorijoje bus įrašyta, kad... Nu, tai įrašykit jūs į tą istoriją. Laimėjusi Europos čempionatą. Nu, tai koks man skirtumas, nei aš sergu už tos anglus, nei ką. Tai gerai, ne. Matau aš, gerą komandą. Tai mes sutinkam, tai mes nesiginčiam, kad... Suprantu. Aš irgi su jum nesiginčiau. Mes nepulsim Wikipedijos dabar po šitos laidos. Tai mano frazė buvo, kad anjos yra stumiama visiškai be jokio pagrindo. Tiesiog. Nu. Nu, aš sutinku, kad čia yra, kad tai an anglų yra stumiama daugiau dėl Anglijos ir galių. Ir jų visokių poelgių. Ir tą reikia atskirti ir aš su šituo sutinku dalyku.
Bet aš vakar Twitter'į prisižiūrėjau tokių dalykų, kad aš tiesiog, jeigu komanda... Aš nenoriu, kad tie žmonės džiaugtųsi, supranti? Iš esmės. Aš tau rekomenduoju daugiau žiūrėti futbolą, mažiau Twitter'io, gal tada, tada bus viskas paprasčiau. Per visą 30 dienų laikotarpį geriausias nu. patarimas turbūt. Nebus pas mūsų atskirų dalių, bet mes gal tą parytinį finalą šiek tiek... Ta svarbesnė. Žengėme ant tau svarbesnė. Man be abejo. Brazilija pralaimėjo Argentinai, Lionelis Messi'is pagaliau turi su rinktine laimėtą didįjį turnyrą. Ne pasaulio, aišku, čempionatas, bet jie negali Europoje žaisti, jie turi savo Pietų Amerikos čempionatą, kuriame ir nugalėjo Argentina po Di Marijos, kuris beje žaidė turbūt išskirtiniau negu Messi'is šitam finale įvarčio. Komentarai parytinių finalų žiūrovai, ryti? Nu, brutalus futbolas tikrai, manau tiems, kurie žiūrėjo Europos čempionatą ir tarkim Copa Amerikos nejungė per grupę etapą, per ketvirtfinalius, per pusfinalius, tai buvo tikrai brutalus futbolas, skerdynės, gerai, kad niekas nemirė, niekam kojos nelūžo, bet berods Montielis tai baigė vis tik ten su kraujuojančia čiurna. Mačo jau per teisėjo pridėtą laiką. Be jokios abejonės futbolo estetikos ir grožio nepasiėmiau iš šitų rungtynių, bet pasiėmiau daug emocijų, sirgdamas labai karštai visą širdimi už Lionelį Messi, kad jam pasisektų. Finalais, kaip turi pastebėjus, už šiaip ganėtinai blankų, net ir vienos vienintelės progos, kurie turėjo neišnaudojo kojo susipinę. Aš ten bandėjau prieš Blakno padaryti. Bandė Ederson atsives. Jo. Bet aišku, kardimas jam buvo koks gražus. Aišku, tai buvo toks, nežinau, vieno momento finalas. Di Marijos tas įvartis, kur tikrai yra Renano Lodi labai grubi klaida. Net jeigu Di Marija būtų patekėsi nuošalė, tarkim, jinai nebūtų fiksuojama, nes Lodi sąmoningai žaidė į kamolį, prastai pataikė. Di Marija labai gudriai nusprendė perkelt iš vartų išbėgusį Edersoną. Ir sakyčiau, kad Brazilai šitoje vietoje mane iš blogosios pusės nustebino. Aš aišku labai sirgau už Argentiną, bet nu, mes matom, kad Argentinos, tarkim, gynybos linijai stovi Otamendi, Montielis, palakas ten buvo antrų, Romero ir Akunė. Sutikim, kad neelitinė gynybos linija, kurią atakuoja Neymaras po keitimo išėjęs, Firmino, Vinicius, Richarlisonas, Brazilų tikrai ant popieriaus geresnė komanda. Ir nu, tikrai nekažin, ką jie sugebėjo susikurti atsilikinėdami 0-1, žaisdami Marakanui, nekažin, kiek tų progų buvo. Vienas kitas toks blikstelėjimas, kur, sakyčiau, Emiliano Martinesas Argentina gelbėjo tos porą kartų, kai to labai reikėjo ir Brazilai turėtų būti nusivylę, aš manau, savo pasirodymą šitose rungtynėse, nes Argentinai tiesiog pavyko atkentėti. Kentėt, daužytis, kapotis, Otamendi ten 6 geltonas kortelės, mano supratimu, gavo šitose rungtynėse, bet parodė jam tik tai vieną. Neymarui net daivint nereikėjo, ten pasirūpino, kad tikrai skaudėtų. Skraidė tos kojos, ten kažkas tai tokio ir supranti, nu, kai taip viskas baigėsi, tai vis tiek mano pirma mintis, kad Argentina vis tik nugalėjo geresnę komandą, kad Brazilija ant popieriaus pagal pavardes, pagal tai, kiek yra subalansuota tarp pozicijų komanda, nu, atrodo geriau ir tai jau buvo Copa America titulą ginantys futbolininkai su to pačiu treneriu ir aš išskirčiau be Lionelio Messi, kuris buvo, nu, myliomis geriausias turnyro žaidėjas, finalas jam gal ne pats sėkmingiausias, bet iki finalo jis buvo tiesiog fantastiškas, 5 įvarčiai, 4 rezultatyvūs perdavimai, bet aš išskirčiau dar 2 žmonės, tai yra treneris Scaloni, kuris toks iš niekur atsiradęs, atrodė dar vienas eilinis random Argentinos treneris, kuris ant tos ugninės kėdės susidegins, sudegs kartu su visa komanda, bet jis kažkokią tai harmoniją atnešė tenai, kažkaip visi pradėjo labiau gerbti vienas kitą, gerbti vienas kitą, žinai, priimti vienas kitą, žais komandinį futbolą ar gynyboje ar polime, su Messi lyg ir jisai susikalba ir kita asmenybė, tai Emiliano Martinesas. Nu, Argentina verkė tikro pirmo numerio patikimo užtikrinto jau, nežinau, 20 metų turbūt gal daugiau ir staiga atsirado žmogus, kuris iškilo, tapo vienu geriausių Premier lygos vartininkų dabar ir Argentinos rinktinėje jau nebėra jokių klausimų dėl to pirmo numerio ir grįžčiau į pusfinalį su Kolumbija, kur buvo baudinių serija ir kur nu Emiliano Martinesas ten, mes apie Donnarumą kalbam, bet Martinesas čia šalia tų savo refleksų dar tuos psichologinių žaidimų žaidė, kur ten treštokinimu tiem kolumbiečiam baimės įvarė ir paskui jų kamuolius atmušinėjo. Tai kai tu turi vat, dar ir tokį vartininką, tai jau prisideda ir solidumo, turbūt ir su visais Otamendžiais nebe taip baisu žaist. Tai va, tai tas Messio surinktinė titulas, aš vis tiek sakyčiau, kad yra gana ypatinga akimirka, kad ir ta Copa America atrodytų tokia šleiva, kreiva.
turėjo, kaip sakant, įvyko 2019, tada 2020 paskelbė, kad žais vėl, kad išsilygint į 4 metų ciklą lygiai greičiai su Euro, tada pandemija, čempionatas turėjo vykti Argentinoje, Kolumbijoje, neišėjo paskutiniam dienom, kažkaip tais Brazilija priėmė organizuoti varžybas be žiūrovų, tik finale ten jų truputėlį leido, šį kartą be kviestinių svečių, 2 grupės po 5 komandas, tikrai toks kreivokas turnyras, bet kaip tai bebūtų, tai vis tiek buvo Messi turnyras ir aš dėl to esu labai laimingas. Smagu buvo matyti, kai Messi po rungtynių iš pradžių nuėjo pasimti geriausio turnyro žaidėjo titulą, grįžo, padavė tą statulėlę, tada nuėjo pasiėmė rezultatyviausio turnyro žaidėjo titulą, o paskui po visko jau skambino per FaceTime šeimą ir džiaugiasi tuo titulu. Tai, nu, aš tik sakau, man šiaip tai niekas nebūtų taip buvę įdomu, bet Messi tas triumfas pagaliau surinkti ne... Labai, labai, labai smagu. Aš tik norėčiau perkelti šitas rungtynes, pavyzdžiui, Europos čempionatą, taip žaidžiančią komandą matyti prieš tą pačią, nu, kurią nors kitą rinktinę. Ir Kupersą teisėjų. Ir, nu, gerai, Kupersas teisėjų, bet kaip mes tada reaguotume ir čia visi taip, na, komanda, romantika, kuri žaidžia baigtus, taip ne? Brutaliai, taip šiurkščiai, taip neleidžia žaist, taip Messi nesužaidė gero čia to finalo, bet lygiai taip pat buvo išjungtas ir Neymaras. Tai kaip mes tada vertintume, man įdomu, dabar visi kažkaip, na gerai, kad Messi tą titulą laimėjo, bet... Bet Mariau, jeigu žiūri Copa Amerikas, nu ne tik dėl šito finalo ir anksčiau žiūrėdavai ir šitą turnyrą nuo pradžių žiūrėjai, tai tu... jungdamas, žinai, kad tai bus. Taps, jo, tu bet Argentina, man atrodo, vėlgi yra netgi labai panašiai jaučiu kaip Anglija, tokia komanda, kuri turi tiek talento, kad mano galva žaist galėtų ir kitaip, bet jinai jai tiek yra jaugę ten, nežinau, net jie 90-ais metais turėdami tikrai Maradona, ten Kanidžą vis tiek žaidė prieš brazilus daužydami visas rungtynes lygiai taip pat ten atkrintamosiuose ir ištraukė va, tą vieną įvartį ir įmušė. Dabar šitam finale vėl lygiai tas pas. Aš taip, aš už Argentiną tikrai prieš brazilus ir taip toliau, bet jeigu mes jau taip kvestionuojam, kad na, ispanai, sakom, gerai žaidžia ir ten italai tik tai ginasi, tai mes šitą mačią irgi turim, taip, na, turbūt būt sąžininkį bet Mario, bet savo. Brazilai, bet brazilai geresnė komanda už Argentiną. Taip, vienareikšmiškai, taip. Gal ir, nu, kad būtent šitose rungtynėse argentiniečiai tikėjo, kad jie gali laimėti tik va tuo savo tokiu purvinu futbolu gynybiniu, gal ir logiška, nes jie ir patys turbūt suprato, kad žaidžia prieš geriau subalansuotą geresnę komandą, kuri turi ir nuo suolo daugiau opcijų ir jo, apskritai bet, geriau bet, atrodo. Bet aš sakau, kiek talento turi bendrai pasaulyje, Europoje, Argentina, man atrodo, šitą komandą būtų galima sustatyti truputėlį, aš jau tik tai čia taip, nu, fantazuoju. Bet ar tu nemanai, kad jų talentas labai jau sukoncentruotas į porą atakuojančių pozicijų ir sutalpinti jos visus nemanau. Taip? Nu, bet pažiūrėk, aš tau vardinau gynybos liniją. Montielis, Otamendi, Romero, Acuña. Nu, tai, ar, žinai, ir vartininkas tas pastoksis. Bet tai jeigu tu su tokia gynybos linija bandysi žaist labai jau ten super atviro futbolo, nes pas varžovus tai Thiago Silva ir Marquinhosas, jeigu ką. Tai gal kaip tik teisinga, kad tu bandai atiduoti jiems ir kentėti? Nežinau, tai reikia paieškoti tų žaidėjų, aš gal užsimsiu dabar ir padėliosiu. Nu, Tagliafiko gali vietoje Kūnės nu, išleisti. Nu, Tagliafiko jau irgi truputėlį, nu vis tiek, truputėlį man atrodo nu, gerai, pagerina. 30... Foytas irgi geras žaidėjas. Ne, tai reikia paieškoti, aš sakau, dabar mes tuos turim. Realiai buvo geras žaidėjas. Man... Jie po Sabaletos dešinio krašto gynėjo, net adekvataus jokio neturi man teko dvi Argentinos rungtynės atrankos. Dar į Europos, į pasaulio čempionatą prieš Copos Amerikos pradžią, tai tavo Foytas buvo tas žaidėjas, kuris taip labiausiai krito iš konteksto per abejas tas rungtynės. Tragiškai. Tai yra buvo rungtynių, kur kaip tik krito. Ne, nu, kebra, čia tas atvejs tai rinktinių pastavis. Futbolo, kur tu eini per linijas ir vienoje linijoje ten Ferrario priekį, žinai, bet gale Žigulio bagažinė, tai Argentina kažkas į tą pusę, tai... Nu, bet aš pritarsiu ir Mariu, kad aišku, žavėtis jų žaidimu tai niekaip neišeina ir pats net bet nelabai... Nieko, no, tai mat, aš net, bet aš net neslėpiu, kad aš nesirgu už Argentiną taip jau kaip už šalį ar už rinktinę, aš tiesiog šlovinu Leo Messio asmenybės kultą ir jo visam tam legacy reikėjo surinkti nelaimėto trofėjaus. Laimėjo, dabar dar važiuosi į Katarą, ten palaužyt čiurnų ir pakapot per beje, kojas. Beje, Diego Maradona nėra tapęs Copa Amerika čempionu. Pele nėra tapęs Copa Amerika čempionu.
Neymaras nėra tapęs Copa America čempionu. Kaip bažnyčia. Lionelis Messi irgi buvo netapęs Copa America čempionu, bet dabar truputėlį yra kitaip. Ir gali būt, kad paskutinė Copa America beje sužaidė, nes kita dabar jau tikrai kaip turi būt bus tik 24 metais. Šitoks buvo svarbus pasižymėjimas. Gerai, mes daug laiko nebeturim. Dar žadėjau šiandien ir apie transferus kažkokius laukiamiausius arba jau įvykusius vasaros šios pakalbėti, bet net nebus tam laiko, aš kart pasakau. 17 minučių dar turim. Taip, bet dabar Lietuvos jau 16. Klubai yra. Lietuvai ryti yra Lietuvos reikia. Tai 6 minutės Lietuvai. Nu jau. Linkėjimai ponui Matvėjimui. Rytis apie Sergio Ramoso ir Hakimi. Į PSG, matau, nori pasisakyti dar, jeigu pradėsim geriausią Europos čempionato žaidėją. Gal pradžiai jūs pakalbėkit apie... Tai mes tau leidžiam ir tada... Valmerą, kas nežaidė? Liekam dabar prie tarptautinio, užbaigsim Lietuvą. Taip, gerai. Nu ką, aš manau, kad Paris Saint-Germain'as pagaliau išsprendė vieną opę problemą, kurios niekaip negalėjo išspręsti ir žaisdavo Bakeriai, Minie ir panašus žaidėjai, tai pasirašydami Ešrafą Hakimi gauna futbolininką, kuris ir dešiniai, ir kairiai gali žaisti ir prie trijų vidurio gynėjų, ir prie dviejų vidurio gynėjų. Tai čia puikus jų transferas, o nu, kad Sergio Ramoso kaip laisvojo agentų turbūt norėjo visi iš tų didžiausių klubų, tai irgi akivaizdu. Ir nu, pagalvojus, kad žais Markiniosas Sergio Ramosas vidurio gynėjų poroj, tai turbūt bus daugiausiai po kampinio įvarčių mušanti komanda Europoje. Tai tiesiog tiek. Okay. Dar per klubus taip žiūri į mane. Ne, jis čia norėjo į mano špargalintis, bet aš patraukiu. Marius, šiek tiek jo savybę labai mėgsta, jisai ir darbe ateina tavo už nugaros ir į ekraną tavo. Šitai labai išmuša iš vėžių. Nu, tai pakėno galėsi tai paklausti. Bet aš pas pakėną niekad neinu ten į tą pusę. Ten pas pakėną pas mane ateini ir ten atsipakimus kaip taškų. Baigit, čia neviešumai. Manchester United, Sancho jau yra šios komandos narys, Varanas lyg ir pretenduoja tapti juo. Tokiu noriu, gal bus, čia dar daug kandidatų yra, bet Sancho tinka United, ar ne, reikalingas žaidėjas, ar ne? Nu, turbūt, kad taip. Bet džiaugiasi klubas. Tai nu, kaip nesidžiaugsi, jeigu dviejus metus jį medžiojo, tai galiausiai sumedžiojo. Tai jau pasiimė, negu galvoja, kaip pasiimsi. Tai aišku, tai, kaip sakyt, komanda, kuri, na, kaip ir turi atrodo ir taip, ta nebloga visai polima, bet matėm ir Marsialis koks nestabilus ir kad, na, Greenwoodas dar vis tiek yra labai jaunas ir tas pastiprinimas galbūt toks prašysi būtent į tokį, ieškant tikro tokio elitinio vingerio žaidėjo ir Jadono Sancho tos visus talentus atsineša, ateina iš Dortmundo Borusijos, dar simboliška, kad tai yra Manchester City akademikas, kuris pas Guardiola taip ir nesulaukė savo šanso, tai tikrai geras pirkinys, nes kaip bebūtų tos visus geriausius anglus Premier lygos klubai nori turėti pas save, o Rafaelis Varanas, jeigu jau ateis oficialiai, na, irgi dar viena pozicija, kur akivaizdžiai jiems reikia daugiau kokybės ir šalia Maguire'o pastatyti tokį Varaną galėtų būti gana sėkmingas projektas. Ir dar turi Lukašo, kuris puikų čempionatą turėjo ir sezoną. Jo. Tai... Ne, tai tikrai tokie gana atrodo teisingi teisingi ir reikalingi pirkiniai, sakykim, taip, tokie, kurių strategiškai tarsi ir reikėjo pagal komandos komplektacija, o ne tai, kad tiesiog perka pavardės dėl to, kad tai yra tos pavardės. Tai Sancho, kad ir kaip čia dabar po to baudinio viskas atrodytų, čia... talentų abejot neverta. Bundeslygoje atrodė gana įspūdingai. Gerai, Manchester City, paminėjai klubas Guardiola ar pernai, ir šiemet pavasarį sakė, kad neturime pinigų, ką jūs jokavot, pandemija. Ar pirks kažką ar ne? Grilišas, Keinas, kandidatai minimi. Nežinau, neturiu šaltinių, bet man atrodo, kad jie pirks, jeigu parduos. Ta prasme, jie turi labai tokį išsipūtusi skuodą su daug žaidėjų. Ir Bernardo Silva yra kandidatas išvykti, kiek su... Nenorėčiau, kad išvyktų. Bet yra, ne? Nu, gal ir yra. Tai... Tavo šaltinių teikia. Jeigu... Gintaras klausinėja kaip sporto direktorius. Ne, aš, kaip ne aš tiesiog realistiškai galvoju, kad jeigu du ar trys žaidėjai išvyktų... Tada turbūt galėtume laukti kažkokio tai didelio pirkinio, o dabar nors ir atrodo vietoje Guero reikia to polėjo, bet jeigu Guardiola taip jau prisipratino žais su to false nine ir tokį planuoja kitą sezoną, plus dar turi ten Gabrielį Žesusą, tai galbūt taip ir bus, aš nežinau. Man atrodo, kad tikrai jų sudėtis tokie gili, kad ten norint dar kažką ją įkomponuoti, reikia kažką paleisti. Yra ten visokių gandų, yra apie Ameriką Laportą, kad jisai nelabai patenkintas, kad Stonesas su Diešu tapo tą pagrindinę vidurio gynėjų porą, tai visko gali būt. Matysim Guardiola su to savo kuklumą, aišku, kai treniruoja būtent šitą klubą, atrodo truputį jokingai.
Bet... Kur žais Harry Kane'as kitą sezoną? Tottenham Hotspur. Taigi sakėm jau tau prieš. Kada? Prieš... Iš kur tu žinai? Bet kaip seniai sakėm, atsimeni, čia dar tais jungdavomės į tuos langelius keturis. Jau tada ten tau sakėm, lygiai tą patį klausimą uždavėjai. Dabar praėjo tai visas praėjo, ciklas Europos čempionato. Niekas per Europos čempionatą nepasikeitė. Kane'as savo lygyje sužaidė, lieka ten pat irgi savo lygyje. Čia koks lygis, atsiprašau. Nu toks va. Nu Espiritu Santu. Okei. Okay. Toliau, Barsa turi Aguero, jau turi Depayų, jau ar pavyks išlaikyti Messi, aišku, kad pavyks. Ar pavyks priregistruoti? Tai aš ir turiu omeny. Realiai nieko naujo per nelyg nėra. Mbappe klausimas, ar ne, kabo ir tiek. Galvoju, kad Mbappe greičiausiai kaip laisvas agentas po metų. Po metų. Pagal tai, kas vyksta. Nes tų žaidėjų yra daugiau, kurie nu, tai labo, bet kitais metais pasibaigė kontraktą ir juos apsimoka parduoti šiemet. Nu, apie labą jau kalbėjomės. Var, Ronaldo. Varanas. Dybala, man atrodo, taip pat Coutinho, kažkas ten yra Barso, jam irgi negerai. Grismanas. Tai Coutinho šiai dienai aš sakyčiau toks jau Evertono lentynos prekė. Rafa Benitesui. Nu, bet tikrai, nes nu, aš neįsivaizduoju elitinių klubų, kurie dabar mestų pinigus ant Kaučinio. Aišku, Barsa labai norėtų išsivaduoti iš tos finansinės naštos. Jie dabar jau ten, ką tik tai gali pardavinėja Karlesą Lenya, Francisco Trincao, kad tik kažkokius tuos fondus sujungti ir išlaikyti Messi ir prisiregistruoti komandą ir išvengti sankcijų, bet ten labai įtempta situacija, aišku. Holandas? Vatskė pasakė, kad planuoja. Manau, kad Dortmundas abiejų savo wunderkindų, aš anksčiau taip sakiau, per vieną langą neparduos. Jie stengsis švelninti situaciją, kad po truputį tas permainas vykdyti ir galvoju, kad Holando dar vienas sezonas laukia Dortmund ir tada jau tas didelis kažkoks perėjimas. Spėju taip. Bet kai Mino Rajola agentas, tai negali žinot. Mario Komanas ar liks Bayern, ar ne, kaip tu galvoji, ar jam verta likti Bayern, nes jis tuo bayerniškų vingerių, tai taip ir nebus turbūt, ar ne, kai yra kiti žaidėjai šalia. Nu, tikiuosi, kad liks, bet panašu, kad neliks turbūt. Puiku, kaip man patinka tokie pasisakymai. Žodžiu, bet turbūt galim konstatuoti, kad žaidėjų šitam perėjimo turgų dar tik tai kokios 6 ryto, dar tik tai prasideda. Tai visi žinojom, kad vasaros pabaigos užsitęs. Žinojom, kad po čempionato prasidės daugiau tų paskelbimų, dabar jau ir donorumą Paris Saint-Germain'as galės pristatyti per ateimiausias dienas ir ten Juventusas kokį lokatėlį. Baigėsi čempionatai, baigėsi rinktinės, dabar jau prasidės turbūt daugiau parašų raitimas ant popieriaus lapų. Atostogos ir skraidimas atstovų klubų į tas pačias atostogos su marškinėjais, kad papozuotų. Jo, tai Lietuvai turim 90. Ne 90, o 9.10 minučių. Aš tai sakyčiau, galim ir 90. Nu, tai gal pradėsim vis tiek nuo čempionų, nuo Vilniaus Žalgirio, Linfieldo klubą įveikė namuose. Mariau, man tai buvo stadione, ar ne, nežinau. Ir buvo. Ką pamatėt gero, 3 įvarčius. Labai solidžius Lietuvos čempionus, laimėjo visiškai pelnytai, įmušė 3 gražius įvarčius. Turime nuotraukėlę. Puikias rungtynes sužaidė Videmo su Kišu mano. Tokią plikakim, matant, trečią įvartį įmušė Silvestras. Į savus vartus, trečias oficialiai. Turim ai, nu, o pakeistas jau paskui, nu, nes ten buvo į savus vartus, nuo virpsto vartininko į nugarą paskui. Tai va, bet tikrai, man atrodo, dar žinant, tai rezultatas 3-1 prieš Linfieldą, Šiaurės Airijos toks istorinis klubas, 55 titulai čempionų ir tai yra pasaulio rekordas turbūt su Glasgow Rangers, taip. Jeigu gerai dabar atsimenu. Bet tikrai solidus žaidimas ir man atrodo prieš atsakomąsias rungtynes, na, ai, dar įdomus dabar galvo prisiminėjau, visu, kai tos rungtynės buvo, kad visi 3 įvarčiai po standartinių situacijų krito, tai visgi ta Vladimiro Čeburino ranka jau matom, kad švelniai glosto ir tą Vilniaus Žalgirio galva. Galva, jo, tai va, 3 įvarčiai, žinant, kad šiemet iš Europos taurių dingo eliminuota ta išvykos įvarčio taisyklė, kuo labai mano kolega iš kairės džiaugiasi, tai tikrai pranašumas prieš atsakomą į mačą yra didelis, net ir pralaimėjus 0-2 būtų žaidžiamas pratesimas, bet manau taip neatsitiks, tikrai kokybė žaidimo, man atrodo, vilniečiai buvo visą galvą aukščiau už savo oponentus. Taip, tik tai rungtynių pradžioje šiek tiek matėsi nervingumą Žalgirio veiksmuose, buvo Pesų, Džiau, taip neužtikrintai pradėjo tas rungtynės, bet paskui su ta įtampa buvo susitvarkyta. Hugo Videmonas beje žaidė su
įtvaro ir po rungtynių Vladimiro Čiaburino klausiau, ar lūžusi yra Videmono ranka, sakė, kad ne. Tada Videmonas atėjo į spaudos konferenciją, sakau, ar lūžusi tavo ranka, sakė taip. Iškart sakė, kad lūžus. Sakė, riešas yra lūžęs. Tai, na, įdomu, kaip ten yra iš tikrųjų, bet faktas, kad žaidė ir faktas, kad buvo vienas komandos lyderių tose rungtynėse, kas jam ir, na, privalu būt. Buvo anestezija rankos jam padaryta, kad nejaustų skausmo Hugo Videmonas aikštėj. Ir beje, čia tokia proga, tai tikrai noriu pareklamuoti vieną tokį įvykį, kad išvykos rungtynės su Linfield bus galima žiūrėti mieste, rotušės aikštėje, dideliame ekrane, Žalgirio sirgaliai čia rūpinasi šituo dalyku. Tai tikrai kviečiu visus su didelė kompanija, bus ir pietų keturi, kaip suprantu, narių ir dar daugiau žalių. Ei, bejau, už atmosferą turbūt ir atmosfera gerai. Buvo viena geriausių, ką aš esu matęs Lietuvoje iš tikro gyvai. Tas orkestrėlis labai nuostabiai įsipaišė, to dainos, viskas labai melodinga, gražu, vėliavos, visas tas išlaikymas, palaikymo 90 minučių, na... Himnas sugėdojimas prieš pat antrojo kėlinio pradžią, ten 9 valandą. Aš gal susigaudžiau, galvojau, traukė kaip marselietė prancūzai, nes jiem taip užplaukė ir per sporto varžybos jie dažnai ten, ar per rankinio, ar per, nu, va, tiesiog toks yra tokia tradicija. Net ir, pavyzdžiui, anglai savo God Save Queen irgi užleidžia, nu... kada jam ten šauna mintis, tai aš galvoju, o čia kokią naują tradiciją bando įvedinėti. Po to tik toptelėjo, kad visi čia stoja, kad ta 9 valanda. Tai. Taip, ir buvo tas, nežinau, tik tai ar transliacijos režisierius, ar pats teisėjas, bet grinai su himno pabaiga buvo duotas švilpukas pradėti antrąjį kėlinį, tai irgi taip simboliška, gražu, Žalgiris išvažiavo tikrai su solidžia persvara, su žaidybinė persvara ir aš na, duodu labai daug šansų, kad Linfield barjeras bus peržengtas, o jeigu jis bus peržengtas, tuomet Žalgirio atsidarys labai daug kelių, nes net ir iškritę antram čempionų lygos etape, jie jau krenta ne į konferencijų lygą, o į Europos lygos trečią etapą, ten pirmos jau nesėkmės atveju, jie kristų į play-off etapą čia, konferencijų lygoje, tad šansai žengt pagaliau į kažkokias tai grupes lietuviškai komandai yra dideli, aišku, per daug prisigalvot visko nesinori, bet labai norisi palinkėti, kad Vilniaus Žalgiris tą žingsnį žengtų ir pralaužtų tuos ledus. Manau, galime jau ir prie Sūduvos eiti, ne? Jo, galvojau, kad Tottenham Hotspur gal pagaliau išgirs ir sužinos, kas tas Vilniaus Žalgiris, nes toj pačioj lygoje gali būti, kad žais konferencijų. Sūduva taip. Haris Keinas tavo minėtas lygį demonstruos LFF stadionu. Net nematysiu to Harry Keino tokiose varžybose. Ten Carlos Vinicius minutės turėtų būti. Bet jau nebebus komandoje, bet nesvarbu. Tai kažkas bus. Kažkas jau. Trojus perokas. Marijampolė irgi teko būt žaidžiai konferencijų lygos jau atrankos pirmojo etapo rungtynės su Valmieros komanda, laimėjo sūduviečiai 2-1 po 3 baudinių, kurie buvo paskirti. Tai aišku, tas persvara jau suteikęs prieš atsakomąsias rungtynės baudinys buvo paskirtas paskutinę antro kėlinio pridėto laiko minutę. Ir vėl naujokas Garga, kaip jį vadina iš Graikijos, šiek tiek, na, pasiginčiojo su Goropsovu, kuriam tą baudinį reikėtų mušti, jau esam matę anksčiau, kai Goropsovas su Mbombo Vilniuje vykusiose rungtynėse irgi nelabai sutarė, kuris tą baudinį turėtų realizuoti, čia toksai, na, sudviečių bruožas tos diskusijos tampa po truputį, bet svarbiausia irgi yra, kad iškovota pergalė, šiaip Valmiera yra super jauna komanda ir super energinga ir tai matėsi ypač rungtynių pradžioj, kai jie taikė labai labai aukštą presingą. Ir tas aukštas presingas šiaip labai išmušė Sūduvos komandą iš vėžių, tik tiek, kad paskui šiek tiek, na, pavargo ir pasėdo Valmiera ir tas spaudimas tokios persvaros neteikė. Aišku, ir karštis galbūt prisidėjo, ir šiaip nuovargis bendras atėjo, bet, sakau, persvara kažkokia bent minimali yra, ketvirtadienį rungtynės atsakomosios yra Rygoje. Ir net ir basadrai paskui uždavo klausimą po rungtynių, sakau, treneri, ar teisinga manyt, kad toks varžovas nėra visiškai palankus, nes A lygoje iš esmės nėra tokio varžovo, kuris žaistų tokį futbolą, kaip kokį žaidžia Valmiera, nes na, kad ir Vilniaus Žalgiris, bet jis tavęs nespaus tokio aktyvių presingų visas rungtynių, tarkim, didžiąją dalį rungtynių ir basadrė kažkiek sutiko su tuo teiginiu, kad na, buvo gan sunku prisitaikyti, bet paskui šiaip netai pavyko. Tai tokios tos Sūduvos rungtynės ir tada... Gal kaunietis apie Kauno Žalgirį nori pasakyti?
su Gibraltaro Europe klubu sužaidė lygiosiomis 0-0. 0-0 išvykoje nerodė niekas tų rungtynių, tai labai sunku kažką taip jau labai stipriai pasakyti, bet mačiau komentarus, kuriuos Vladas Rokas Garastas dalyjo po šitų rungtynių, tai jisai sakė, kad pakankamai neblogai atrodė iš tikro ta šeimininkė. Ir, statistika spindi beje. Jo, ir sukūrė prie Žalgirio vartų, tai visai tas rezultatas 0-0 gan yra toksai smagus, kurį parsiveža kauniečiai. Žinom, kad atsakomasis mačas bus žaidžiamas Marijampolėj, tai džiaugiasi, žodžiu, Kauno komanda tuo pasiektų rezultatu ir tikisi, kad atsakomajam čia namuose pavyks žengti tolyn. Ir dar vienas mūsų klubas yra Panevėžys Europoje, bet jisai kol kas nežaidžia Liepos 22, jeigu gerai atsimenu, žais pirmąsias rungtynes irgi toj pačioj konferencijų lygoje su Vojvodinos klubu. Ir beje, Gintarai, ten atsimenu per paskutinį mūsų įrašą berods juokėsi, kad Kauno Žalgiris su Gibraltaro klubu sužaidė 0-0. Jo, tai jisai Varšuvos Legija užpernai. 0-0 Varšuvos Legija irgi tokį patį parsivežė rezultatą iš ten. Tai jo, tai okei, aišku. Taip, bet po pirmo kėlinio pasižiūrėjau statistiką vat, būtent šitų rungtynių, tai taip, 8 smūgiai Gibraltaro klubo, 0 ten Kauno Žalgirio grafose visose, galvoju, kas čia dabar. Nu, vat, dėl to gal, nes aš įsivaizduoju Legijos rungtynės, vis tiek Legija mušė smūgius. Negaliu pasakyti, nebuvo atsivertas statistikos, būtent. Bet gali būti ir tikėtina, kad buvo būtent taip, bet nereikėtų labai stebėti šituo rezultatu taip. Ir man atrodo, kad namuose turint tą 0-0. Šiaip Rokas Garastas sakė, kad nu, mes matėm vaizdo įrašus to varžovo savo, bet kai tu išeini vis tiek gyvai žaist, visai kitas ir sakė, kad prisitaikė, taip nu, visas rungtynės nebuvo lengva, bent jau toks komentaras buvo Kauno komandos trenerio. Ne, aš dar pasakysiu, kad man dar sunku priprasti prie tos išvykos įvarčio taisyklės nebetaikymo, nes aš vis tiek pamatau 3-1 Žalgirio rezultatą namuose ir kažkaip galvoju, nu va, 2-0 svarbu negauti ir viskas bus gerai. Nu kažkaip pat yra, ar ne? Arba 0-0 Kauno Žalgiris išvyko su Gibraltaro, dabar va, namie prasileis nuo Gibraltaro. Nu čia viskas gal... Instaliavau šitą apdėtą, žinok, pas save. Pas save dar reikia sustaikoje. Čia viskas galvoja, kaip ir mušant baudinius tuos. Okei, gerai, gal kolegos, ačiū labai ir jums, ir tiem, kurie mus žiūri ir klausosi. Dabar jau tikrai išeinam atostogų, šiandien ten nealkoholinę pirmiausia, paskui atostogėlių, rugpjūčio 9, tai paskaičiavau, mes grįšim į eterį, tai yra... Atjaučiai planai sudėję, žiūrė, komandos nariam nepristatęs, bet jau viešai komunikuoja. Dabar, prašau, tai ką jums reikėjo pranešimo spaudai ar atskiro? Rugpjūčio 9 pirmadienis ir mes grįšim į pirmadieninius savo... Tai jis man atrodo. Podcastus dėl to, kad tuo metu kaip tik startuoja klubiniai sezonai. Tiesiai, 9 ir grįžti. Tai nebus kam panalizuoti atsakomų rungtynių su Europe FC. Gal specialią laidą kažkokią Tai galėsim padaryti. Konferencijų lygos. Žiūrėsim, kaip ryti ten bus geriausiai. Ryti galim dviese sėst. Matai pas mane, mano supratime, kol kas konferencijos yra tik tai dvi, rytų ir vakarų, o kokia ten žaidžia Sūduva ir Kauno Žalgiris, tai šito dar aš kol kas nepriimu. Gerai, priimam ar nepriimam, Mantas Krasnickas, Marius Bagdonas, 15 min žurnalistai, Lirytis Višniauskas, TV3 sport komentatorius, buvo su manim Gintaru čia šiandien. Atsisveikinam su jumis šį kartą ne iki kitos savaitės, iki kito mėnesio, bet tikrai susitiksim, pasimatysim ir kartu džiaugsimės futbolu ir kitą sezoną. Iki ir laimės jums.